Sibet lažybos, lošimo automatai, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Prieš bonusą ir po bonuso. Sveiki, mėly klausytojai ir žiūrovai, krepšinio podcastas Urbonusas, jo vedėjas Donatas Urbonas, 15 min studija Vilnius ir prie baltojo kvadratinio stalo tradicinio mūsų prieš šį puikų ekraną studijoje kolega Rokas Pakėnas. Sveiki visi, šie gražią žiemos dieną. Fantastiniai laikai, turim istoriškai ilgas ir įdomias atkrintamąsias varžybas, turim sniegą gegužės trečią dieną, kur su vasariniam padangom pasikeitus, net ir po terminų visų, kada rekomenduojama, nėra labai faina važiuoti. Aš nelabai šiaip pamenu, jeigu žia sniego, tu atsimeni? Tikriausiai yra buvę. Turbūt yra buvę, Lietuvoje pas mus būna visokių nesąmonių. Praeitais metais, gegužės 11. Gegužės 11 buvo sniego pernai, klimato kaitos prikolai. Kalėdų nykštukas Aivaras prabilo, kad buvo sniego, taip kad čia normalus oras, man atrodo, yra Lietuvoje. Okay. Tikėkis netikėto, kaip skambėdavo anksčiau LKL šūkis. Jo. Tai va, sulaukiam sniego ir kalbėsime šiame podcast'e apie daug įdomių dalykų, pradedant apie gandus apie Kauno Žalgirio komandos naujoką Jaylyną Smithą, taip pat Eurolygos play-offai be abejo ne 3 iš 4 porų priejo iki penktųjų lemiamų serijos rungtynių antradienį ir apie visas tas poras mes pašnekėsime. Turime dar Europos čempionato ištrauktus burtus, žinojom, kitų metų Eurobasketo grupės Lietuvos rinktiniai. Yra dar gausybė visokių, gausybės rago reikalų LKL naujos formatas. Remigijus Milašiaus įdomi spaudos konferencija. Žalgiris ten dar gavo vėlyvų kalėdinių dovanėlių iš vyriausybės subsidijom ir taip toliau. Taip kad Europos turės finalas tas pats buvo. Europos turės finalas. Žalgiris rytų žaidė. Visi turbūt užmiršo, kad toks įvykis buvo praėjusią savaitę, bet irgi bus, man atrodo, susijęs su mūsų pokalbių temomis. Taip kad visai yra reikalų. Bet tu pradžioj kaip ir užgarantavai, kad kalbėsime apie Žalgirio naujoką. Aš tai pasakiau, ar esi tikras, kad bus tas naujokas? Aš nesuprantu, ką sakau. Tai pas man irgi būna, aš kad transe atsiduriu ir po to tik tai pas nustembu, ką sakiau podcast'o metu, po kurio laiko. Reikia laiko įsivažiuoti. Dažnai būna, kad po podcast'o aš net nebesutinku su tuo, ką sakiau, tai čia yra labai patogi pozicija. Reikia laiko įsivažiuoti pirmadienis, tai Žalgiris šnekasi su Jaylynu Smithu, jis yra kandidatas papildyti Kauno Žalgirio komandą, ar jis bus Žalgirio naujokas, galbūt dar per anksti sakyti. Nors signalų yra įvairių, gatos, nu, tie pokalbiai yra pažengę ir Žalgiris rimtai jo domisi. Jo. Aš girdžiu kalbas, kad net nesidomi, kad agentas siūlo klubui, tu girdi, kad gali būti net ir susitarimas pasiektas. Mačiau kažkokie vokiečiai tenai jau tvitina, kad kolega Racijo Kauši, buvęs Portando darbuotojas, rašo, kad Žalgiris yra pirmaujantis klubas pasirašyti Jaylyną Smithą. Tai kažkoks Florian Kurt jau kad ir jau pranešė, kad vienas plus vienas jau sutartis, jau kitą savaitę bus susitarta. Bet dabar tu labai neatsargiai darai, nes tu gal net vardini žmonės, kurie turi fake accountus, taip kad žinai. Kad jis, aš kiek žiūrėjau, ne fake accountus. Ne fake accountus. Kažkoks vokiečių žurnalistas. Yra žurnalistas. Apžvalgininkas krepšinio vokiečių, tai gal ir sirgalius pakurtas koks nors, nežinau. Bet galim tada ir nuo jo ir pradėti, ko gero. Jo, pradėkime nuo jo, tai yra Ludvigsburgo Reason MHP komandos gynėjas. Ludvigsburgas beje yra, tai nėra kartais Dirko Novickio būsio komanda? Ne. Sumašysiu? Ne, labai jisai žaidė Esoliver komandui, Würzburgo. Würzburgas, taip. Labai sudėtingi pavadinimai, kažkaip užkrito Dirko Novickio būsios komandos vardas. Šita komandai yra žaidęs Tomasas Vokupas. Taip. Ir šioje komandoje yra dirbęs Martinas Šileris. Asistavo Džonui Patrikui, kuris yra dabar komandos vyrtreneris. Ludvigsburgas taps Vokietijos reguliariojo sezono nugalėtojais ir pats Jaylynas Smithas yra kandidatas pasiimti MVP apdovanojimą. Labai trumpai jo statistika, 16,1 taško, 5,4 atkovoto kamulio, iš jų 1,2 puolime, 1,7 perimto kamulio, 5,5 rezultatyvaus perdimo, 19,6 naudingumo balo per 34 minutes ir jis yra bent jau iki tol, kol rašiau straipsnį penktadienį, buvo antras pagal efektyvumą, penktas pagal rezultatyvumą, ketvirtas pagal asistus ir net 15 pagal atkovotus kamuolius. Joks kitas gynėjas arba net lengvasis kraštas nepatenka į tą penkioliktuką. Bet labai daug žaidžia, jis po 30, gal ten 5 minutės. Ne? Po 3-4. Vienas, gal pirmas net netikrinai buvo. Ne, šito nežėjo, bet bus vienas daugiausiai rungtyniaujančių be abejo. Kokia yra bus šio sezono MVP nugalėtojas? Aš irgi bandžiau rinktis informaciją apie jį. Tai jis dar 2 metus žaidė šį Vokietijos antrojo lygoj Pro A. Prieš 2 metus reikia pabrėžti. Neįtikėtina sėkmės istorija. Panašiai kaip ir Wainwright'as.
2019 metais jisai tik pateko į aukščiausią Vokietijos divizioną, būtent jį pakvietė Ludvigsburgas, bet 2017-2019 metais žaidė Heidelbergo komandoje, sakė, jis kaip tik pralošė iš Mailo Veinraito komandoje, berods pusfinalyje antro diviziono. Ir netgi buvo kalbų, kad po pirmo sezono tas antro diviziono klubas norėjo jį paleisti, nes jo statistika dabar sumeluosiu, galbūt 10 taškų kažkas. 7 taškai netgi pirmo sezono antro tik tais iššoko iki 12 taškų. Taip kad labai lėtai jis įsivažiavo į tą aukštesnio lygio krepšinį, nes ir iš universiteto labai prasto atvažiavo, kuris netensiai kovo beprotybėje niekada nėra rungtynės. New Hampshire universiteto. Jo. Tai aš klausiu Vytauto Buzo, to paties buvusio Veinrato trenerio, kažką atsimena apie Dželino Smitą, tai sakė, kad aišku, nemažai atsiminimų yra. Sakė jis, kad pro dar žaisdavo antroji, trečioji pozicijai, bet nuvykęs pas Žoną Patriką į MHP Ryseną, tai jis tapo žaidėjus su kamaliu, bet negali sakyti, kad tai yra ir žaidėjas, jisai per daugelį pozicijų gali rungtyniauti, man atrodo, per tris kokias gal. Nu, galbūt per dvi labiau, 1-9-3, aišku, pagal situaciją tu gal gali ir žaisti trečioji pozicijai, tas pas Marius Grigonio pavyzdys yra geras, jis galbūt neplanavo rungtyniauti tiek minučių trečioje pozicijoje šį sezoną, bet išėjo kaip išėjo. Čia turbūt yra esminis klausimas. Kokia yra konkrečiai jo pozicija, nes į kurios žaidėjo vietą atvyktų Dželinas Smitas. Ar tai būtų vietoj Tomo Volkupo, kas būtų logiška iš tos pusės, kad pagal savo žaidimo stilių jis man iš tikrųjų primena smarkiai Tomo Volkupą, ar tai būtų žaidėjęs į Marius Grigonio vietą ir, sakykime taip, atakuojantis gynėjas šalia Tomo Volkupo, jeigu jį išsaugo Žalgiris. Nu, aš pagal tai, ką mačiau tose highlightuose, tai atrodo į polimo orientuotas krepšininkas, tai man truputėlį iš tos pusės būtų keista, jeigu jis būtų Tomo Volkupo įpėdinis. Jis turi labai gerą kūną. Jis didelis yra, jis primena šiaip iš sudėjimo Volkupo. Didelis, jis labai gerai protingai ginasi, kiek žiūrėjau Synergy statistikoje, vienas prieš vieną situacijose jis labai solidžiai susigina ir turi pakankamai gerą galvą ir vat, irgi su to pačiu Vytautu šnekėjau, tai sakė, kad prie Džono Patriko labai svarbi savybė yra gynyba be kamulio, situacijose be kamulio, tai šitą dalyką jis labai pagerino ir iš tikrųjų jis nėra toks geras, gerai besiginantis žaidėjas, koks yra Volkupas, bet jo gynybos lygis yra labai aukštas. Tiesiog polime Dželinas Smitas yra pranašesnis už Tomo Volkupo, daugiausiai turbūt iš technikos pusės jis geriau apsižais vienas prieš vieną, nes labai neblogai valdo abi rankas, neturi sprokstamojo greičio, gali pritrūkti jam greičio aukštesnėme Eurolygos lygyje, bet sakau, techniškas, protingas, veržlus, galintis gerai nusimesti kamuolį žaidėjas, bet tritaškių pataikymas stringa. Ir ta technika nėra tokia užžavė žiūrinti. Jo, nors jis gali stebeką įsukti į krepšį. Gali virš 10 tritaškių išmės, ką darė ne vieną kartą, labai daug metų. Nu, šiaip visiškai Alfa ir Omega atrodo Ryseon komandų, jis daug labai metimų, atlieka ir sudėtingų metimų. Netrodo labai greitas, netrodo man pavyzdžiui, kad ir labai gerai kamuolį valdantis žaidėjas, netrodo flash krepšininkas, bet atrodo, kad padaro savo tą darbą. Man sakau, man tai yra Volkupas. Volkupas irgi nėra greitas, nėra jis ten įspūdingas kamuolį valdytojas ir prisiminkim, kad Volkupas irgi nebuvo programuojamas kaip tikras žaidėjas, tai galbūt Dželino Smito irgi tai yra natūrali evoliucijos forma, kai kažkada jis galbūt pačiame, nežinau, Eurolygos lygyje, ar tai Žalgirio ar kitoje komandoje, taps irgi tuo atako organizatoriu, nes duomenės tikrai turi. Jo, Volkupas atvyko kaip trečias, po metų tapo pirmas. Bet, nu, iš pažiūros, iš pačio pirmo žvilgsnio man labiau atrodo kaip Marius Grigonio įpėdinis, man asmeniškai, negu Tomas Volkupas. Man dar reikėtų, jeigu turai pasižiūrėti jo pilnas rungtynes, nes irgi kol kas tik žiūrėjau highlightus, visokius scouting reportus ir tose išrinktuose epizoduose ta žaidėjas neretai būna visai kitoks, negu galbūt jis yra iš tikrųjų ir ten labiau pasimatytų, kiek jis kontroliuoja komandos atako, kiek jis valdo kamuolį, kiek jis žaidžia, kiek yra tas pagalbinis gynėjas, kombo gynėjas, labiau antras numeris, Džono Patriko būtent komandoje, kuo jis labai išsiskyrė, kad ten jis gavo laisvę, pati Džono Patriko šiaip Ludvigsburgo komanda yra išskirtinė, labai bėga, labai daug bėga, labai daug meta, kai kurie jį palygina su Golden State Warriors komanda, labai, sako, intensyvus, fiziškas, bepozicinis krepšinis, pavyzdžiui, aš nusistebėjau, kad Tremelas Dardinas, buvęs žalgirietis, žaidžia irgi Ludvigsburgo komandoje, ir man atrodo, bent jau Arnas Viliška, su kuriuo irgi teko kalbėti apie Dželiną Smitą, pasakojo, kad net kartais žaidžia penktų numerių tenais. Atsiminkim, Dardinas buvo visiškai trečios pozicijos žaidėjas ir dabar šiaip, kas yra smagu, Dardino jau yra 39 metai ir jeigu atvirai aš galvoju, kad jis jau buvo užbaigęs krepšinko karjerą, bet ne, jis žaidžia pakankamai, nu kaip, pakankamai sėkmingai, nežinau, 17 minučių, 7 taškai, 2,7 atkovoto kamuolio pirmaujančioje Vokietijos komandoje, tai fantastika. Nėra blogi rodikliai tikrai. Pagal amžių tikrai fantastika, jam 39, sakykime, metų.
Tai va, žodžiu, ir labai daug prisidėjo būtent prie jo iškilimo treneris Jonas Patrikas, ir nežinau, kiek tame yra tiesos, bet skaičiau straipsnį Vokietijos berods Bundeslygos oficialiame puslapyje, tai buvo žvilgsnis į būsimus MVP kandidatus, ir berods vienas iš trenerių pasakojo apie Jalyną Smithą, ir jis papasakojo istoriją, kad po praėjusio sezono Jalynas Smithas iškilo tam Vokietijos burbule po sezoniniam pandeminiam turnyrėlėje, kuriame paaiškėjo Vokietijos čempionas, ten jis gerai sužaidė už Ludwigsburgo komandą. Ir, žodžiu, net Bolonijos Virtus juo domėjosi, bet Jonas Patrikas pažadėjo, kad aplink komandą Ludwigsburgas kitą sezoną suksis aplink Jalyno Smitho ašį, jeigu jis liks, suteiks jam laisvę, suteiks jam progų kurti, klysti ir tobulėti, ir Smithas to pasitikėjo, ir prašau, dabar ne tik Žalgiris, bet yra ir kitų Eurolygos komandų, kurios domisi Jalyno Smitho, įdomus žaidėjas, bet aš jeigu atvirai, jeigu, vat, kaip tu sakai, žinai, jeigu tai būtų žaidėjas į Marius Grigonio poziciją, man būtų šiek tiek neramu, nes tai yra labai didelis lygio skirtumas, nepamirškim, kad Jalynas Smithas nežaidė jokiuose europiniuose turnyruose, žaisdavo tik vieną mašą per savaitę, ko galbūt galima paaiškinti ir tos pačios Ludwigsburgo komandos sėkmė Vokietijos čempionate. Ir atsiminkim, kiek buvo daug sunkių tranzicijų iš Vokietijos čempionato. Tomasas Volkupas, Steve'ai Vasturi, iš viso ta tranzicija nevyko, taip kad jeigu toks žaidėjas ateitų jau į Marius Grigonio poziciją, tai būtų labai rizikingas sprendimas. Nu taip, bet biudžetas mažės, kaip ir sakė Žalgirio vadovybė, tai čia klausimas, kiek mažės. Natūralu, kad gamblinti reikės šį sezoną daugiau. Ir tas gamblas gal visai paskaičiuotas, žinant Martino Šilerio kontaktus Vokietijoje. Vienas dar yra momentas, Rokas Jokubaitis, nepamirškim, tai yra Šilerio schemos, jis žaidžia labiau kaip antras numeris, ir galbūt Žalgiris, matydamas, koncentruodamas didžiąją pinigų biudžeto dalį į žaidėjo poziciją, paimtų antrų numerio Jalyną Smithą, gerokai pigesnį variantą, ir duotų pasireikšti Rokui Jokubaičiui, su vizija, kad jis žais dar daugiau, duos dar daugiau naudos, ir dar po metų išvažiuos NBA, Žalgiris gaus NBA buyoutą. Tai aš nenustepčiau, jeigu yra toks atsarginis planas, jeigu Jalynui Smithui prireiktų šiek tiek laiko šitai tranzicijai į Eurolygos krepšinį. Aš tau pritariu, aš manau, kad Rokas gali būti jau kitas sezono 28 minučių žaidėjas Eurolygui. Kodėl ne? Ir dar man yra tokie du įdomesni momentai, kad vat, jeigu prie Džono Patriko jis gavo visišką laisvę, komandų žaidimas buvo ant jo pečių, klausimas, kiek tos laisvės suteiks jam Martinas Šileris, koks jis efektyvus bus tada, kai neturės tokios laisvės ir nebus pagrindinis vedantis žaidėjas. Bet vėlgi, Martinas Šileris turi labai gerą ryšį su Džonu Patriku ir, manau, tikrai susirinko pakankamai informacijos, jeigu darytų šitą įmonę, pirktų Smithą, tai galbūt suprastų ir išsikonsultuotų, kaip geriausiai būtų galima išnaudoti. Bet jeigu mes turim Volkupą su Jalynu Smithu gynėjų grandyje, nu aš labai bijau dėl pataikymo iš trijų taškų zonos, nes Jalyno Smitho karjeros tritaškių taiklumas yra maždaug 32-33%, Volkupas šį sezoną yra 38%, na pripažinkim, tikrai ne pats patikimiausias snaiperis, tai ar čia nebus problemėlių su pataikymu iš toli raištės išplėtimu? Nu jo, dar priklauso, kas trečias, ketvirtas numeris. Be abejo. Jonas Patrikas, tai Alfa ir Omega visiškai, ne, Rysena ir treneris, ir generalinis direktorius, jis pats ir komplektuoja tą komandą. Visišką laisvę duota. Jis vienas iš nedaugelio tokio Europoje. Donaldas Kairys buvo į tokią vaidmenį praktiškai šokęs rytę, kai jau tapo ir laikinuoja sporto vadovų ir trenerių, arba pavyzdžiui tos Rusijoje, kur Kairys pasi... Saratove. Saratove, jau iškrytą dabar pavardę. Man irgi iš kitą pavardę. Legendinis Ruselis. Turiu meni, kad Jonas Patrikas patenka į tą tokią lentyną. Radionovas. Iškrytinių tokių trenerių. Aš manau, žinok, per Europą praeitam daugiau tokių pavyzdžių rastumėm, bet tikrai faktas, kad Jonas Patrikas yra savotiška Vokietijos krepšinio legenda. Labai gerbiamas specialistas, sakau, labai savotiškas. Kažkuo man, kai kalbėjausi tos pokalbius, turėjau apie jį, man sakau, pirma mintis toks Vokietijos Antanas Sireika, toksai inovatorius, crazy idėjų generatorius ir savo pasaulyje gyvenantis treneris, kuris gali nestandartinių metimų pirmest, nesakau. Be pozicinis krepšinis Treme Laidardinai žaidžia centrais, tai toks įdomi situacija. Startinis vidurio puolėjas Džemeilas Maklynas, jų atsimeni iš Milano ir Olimpiakos komandų. Jis sezono eigoje, man atrodo, tik papildė komandą. Aukščiausi žaidėjai tenai atsarginiai yra 2,6-2,8 cm, bet daugiausiai ballas, iki 2 metrų visi nedideli ir mobilų krepšininkai. Net nesitikėjau, kad čia išsiplėsim apie Ryseną, bet gal ir tiek būtų apie tą naujoką, ką žinau. Jo, ką čia žiūrėsim, kas bus iš to toliau, ar čia visiškai gandas šnipštas, ar iš tikrųjų tos darybos yra pažengusios tiek, kad mes vasarą matysim jį su Žalgirio marškinėliais. Eurolygos atkrintamųjų varžybų poros, ar ne? Taip. Atkakliausi play-offai Eurolygos istorijoje dar niekada nebuvo, kad iš keturių finalių trijuose reikia lemiamų penktųjų rungtynių. Nežinau, ar tai skaičiuojama apie serijas, kai būdavo žaidžiama iki dviejų pergalių, bet gal irgi...
Va, aš kiek žiūrėjau nuo visus Wikipedijos breketus tuos atsiviršiu nuo 2000-ųjų, tai nežiūrėjau iki dviejų pergalių, ar ten buvo, tarkim, visi 2-1, ar buvo 4 mačai, žiūrėjau tik tas iki 3 pergalių serijas. Iki 3 žaidžiama nuo 2009 metų, jei neklystu. Ar nuo 2007 metų. Gali būti, čia jau gal dien skaičių, kur tikrai neužfiksavau. Tai žodžiu, bet mes prasimėtėm stipriai, aš galvoju, ką mes prognozavom prieš seriją, tai reikėtų čia gesinti šviesas, mikrofonus ir skirstytis, nes... Bet kodėl? Labai ne iki galo. Nu, Bayernas ir Milanas, jie lupasi, kaip ir mes tikėjomės, kad lupsis. Jo, ir mes sakėm, jeigu serija bus iki 5 pergalių, iki 3 pergalių, 5 rungtynių prieiks, turbūt Milanas laimės. Tai mes dar ant šito galim duosi pataikyti. Aš sakiau, kad CSKA, Feneris, tai vienpusis eismas. Priklausoma, kurioje situacijoje buvom spėję. Man atrodo, aš dar prieš play-offą spėjau, nes numatėm, kad Veselį traumuotas, tada jau biški korona viruso atvejai buvo išlindę. Taip. Aišku, buvo dėl Dišono Piero. Tai šita serija tokia ir numirus yra man labiausiai dėlios apmaudu, nes jeigu būtų sveikos sudėtis, būtų daug įdomiau buvo. Čia gavosi vienpusis eismas, bet kitos likusios dvi serijos jos labai stebina. Ir apie jas dabar ir pašnekėsim. Stebina labiau Realas su Efesu. Barsas, Zenitas, nu, aš man atrodo irgi buvau užsiminęs, kad tai bus įdomi serija. 3-1, Barsus naudai, dabar aišku, perlipo šiek tiek tą spėjimą, bet aš numaniau, kad bus įdomu, nes buvo reguliariam sezonai įdomu, ar tos visos Čaro Čiavi dvikovės visą laiką būna įdomis. Jo, tai aš apie save čia kalbėjau labiau, nes nu, Barsas Zenitas pirmoji dvikova, tai Šaro net nebuvo, antroji dvikova ir Barsą pirmavo gal 18 taškų ir galiausiai tik laimėjant šešių, man pačiai pabaigoje sumažino, bet play-offas aš galvoju, kad 3-0 ir kad Kevinas Pangosas neturės šansų. Dėl Pangoso tai klydomės drastiškai abudu, tai čia visiškai tiesa. Ir kaip galvoji, tai Kalatėsas buvo visiškai be Šaro žinios pirktas, ne? Jeigu, jo. Ir Pangosas, tai, Pangosas įsakyti irgi buvo be Šaro žinios, čia Načio Rodrygės ir Pėsičiaus sumanimai. Grįžkim prie to, kad Šaro pirktas žaidėjas yra vienintelis Leo Westermanas sezono eigoje. Daugiau visi įmai buvo padaryti iki Šaro ir Šaras nepadarė jokių įmų, išskyrus kai kurių žaidėjų sutarčių pratesimus, bet tos sutartys buvo pratestas su... Jo, Gazolis. Buvo pratestas su Deivisu, su Kūričiu, su Oriolo, tais tokiais roliniais žaidėjais, na, išskyrus Brandoną Deivisą. Jo, tai, nes tarkim ir paskutinis tas mačas, Kalatėsas 3 iš 7 tritaškių, žiūrint, kaip plika statistika atrodo neblogai, jis sumetė, ko dažniausiai tau neduos, bet visiškai takoja žaidimą, akivaizdai rizika ties juo, susispaudimas ties kitais. Bet žinok, kai... Ir atmetus Kalatėsą lygia krepšininkai pataikė vieną iš 12 tik tai tritaškių. Ir man čia toks įdomus klausimas yra, nes ir Šaras akcentuoja pamačą, kad mes susikūrėme metimus, bet jų nepataikėm. Mes esam girdėję ir matę tai Kauno Žalgirį, bet ar tu nesutinki su manim, ar nepritari tam, kad ta pastovi isterija ir pastovus spaudimas nuo šoninės linijas, nu jis persiduoda ir žvaigždėms baimę pramesti bet metimą. Tai, nu, žiūrėk, aš šiek tiek nesuprantu šitos savotiškos isterijos dėl Šaro sistemos dabar būtent serijoje su Zenitu, nu, bet su tuo isteriniu reikimu. Barcelona laimėjo Eurolygos reguliarųjį sezoną. Barcelona jau laimėjo Ispanijos karaliaus taurę. Ar staiga dabar viskas pradėjo nebeveikti, būtent tik tais atkrintamosiose, dėl to viską reikia suversti ant Šaro? Nu, aš labai esu out nuo šitos versijos. Aš tai neverčiu ant Šaro, bet aš galvoju, kad tai neprideda metimų realizacijai. Tai kažko gero. Sakai, kad esą tokia isterija, tokio kalibro krepšininkus veikia ant tiek, kad jie pradeda pramesti metimus būtent ketvirtfinalio serijai? Nu, aš nežinau, bet tai dabar gali būti atmazu, kad žaidėjai yra ne to lygio, kad jie kovoja prieš aukštesnio lygio komandas, jie žaidžia prieš silpnesnę komandą, tai kas tada neveikia tavo akimis? Bet tai čia aš labiau žiūrėčiau konkrečiai į žaidėjus, o ne trenerį. Tai ką dabar staiga jie neprameta dėl trenerio, kada gegužės pradžia balandžio pabaiga, o vasario pabaigoje jau viskas krito ir su treneriu viskas buvo. Aš tai nesakau, kad neprameta dėl trenerio, bet aš netikiu, kad tai duoda kažką gero. Toks spaudimas ir tokia isterija šalia. Aš žiūrėčiau labiau tai, kad galbūt kai kurie žaidėjai nesusitvarko tiesiog su savim. Ir aš visiškai pritariu dėl Šaro, žiūrėdamas tas rungtynes, sulaukiu pats labai daug žinučių ir yra labai daug fanų, kurie rašo, kad Barcelona žaidžia šlykštų krepšinį, kad tai yra pasityčiojimas iš gražaus krepšinio ir taip toliau. Sakau, priminsiu tik tai, ką Barsa iki šio sezono etapo pasiekėjo su tokiu žaidimu ir sakau, Šaras su tokiu žaidimu ir gyvens ir numirs. Tai gali ir Eurolygoje laimėti, bet tai čia fakto, kad jis nėra gražus žaidimas. Nėra gražus žaidimas, bet vieni bando žaisti gražų žaidimą, kiti bando žaisti pergalingą žaidimą. Tai aš nu, visiškai pateisinu Šaro pasirinkimą, nes kol kas visada ta filosofija veikia. Ir mes ir Žalgirį atsimenė, buvom pabandę sukeltą abejonę dėl šito krepšinio, bet jeigu Šaras nekeitė to po 9 pralaimėjimų iš eilės ir galiausiai po to vos neišėjo į play-offus ir jeigu ne pandemija, kas ten žino, kaip ten būtų buvę, buvo
šešių pergalių išėlės ten tas stebuklas patekus ir krintamasis buvo Final Four, tai iki šiol tas krepšinis visą laiką veikia. Ir veikia jis dar ir šį sezoną. Ir staiga jis gali pradėti neveikti ketvirtfinalyje. Aš labai to abejoju. Aš tai tikiu, kad gali neveikti. Šaras nėra genijus, daug gerų trenerių yra Eurolygui. Ir reikia kažkaip pergudrauti kitą meistrą Paskalį, kuris su silpnesnė komanda turi penktas rungtynės. Tai jau yra nesėkminga serija, man atrodo. Bet ar tada dėl šitų problemų reikia suversti kaltę? Aš neverčiu niekam kaltės. Aš keliu tik klausimus, aš nieko nesakau. Bet matai, mes daugiausiai tada kalbam, ar tada sistema veikia. Kalatėsas tikriausiai netinkamas yra žaidėjas Šaro filosofai, dėl to galime jau sutikti. Aš tai pradėčiau kalbėti apie poną Nikolą Mirotičių ir dalykas, kuris tikrai, manau, yra nesusijęs su Šaro isterija ar ne Šaro isterija, tai yra tai, kad galbūt Nikola Mirotičius yra Eurolygos sezono MVP, mes vienbalsiai praktiškai nutarėm, kad jisai buvo toks, bet aš jį pavadinčiau playoffų MDP, labiausiai nuvylęs krepšinkas, kol kas jo statistika po 4 rungtynių yra 9 taškai su 28% dvitaškių taiklumu, 44% tritaškių, 3,8 atkovoto kamulio, 1,8 klaidos, 7,3 naudingumo balo ir pažiūrėjau jo metimų selekciją ir iš tų metimų, kurie yra priimti baudos aikštelės ribose, tai grinai 7 iš 25 ir pažiūrėjau, kas yra įdomu, kad reguliariam sezone iš paties apačios krepšio, sakykime taip, iš artimiausio taško jis pataikė 83,8% metimo. Iš centro žiūrint į krepšį, bet dar baudos aikštelės ribose 58,5% metimo, iš dešinio ūso buvo 58,8%. Tai dabar, pavyzdžiui, serijoje iš po krepšio zonų jis pataiko tik 39%, priešais krepšio baudos aikštelė 33, iš dešinio ūso 0 ir aš tada galvoju, ar tai yra kažkokie Zenito triukai, Zenito super gynyba, super magija, ar tai yra tiesiog Mirotičiaus kaip čaukerio savybė ir man labiau tai linksta, mano idėja ir vizija linksta prie to, kad nu, Mirotičius yra čaukeris. Galima prisiminti jo NBA playoffus ir peržiūrėjau berods 4 sezonų išėlės seriją. Tai pavyzdžiui 2014-15 metai Čikagoj playoffai 5,7 taško, reguliarusis 10,2 taško. 2016-17 metas sezonas reguliarusis 10,6 taško, playoffai 8,7 su tritaškių pataikymų 7 smukusių. Milvokio sezonas 2018-19, kurį galbūt šviežiausiai atsimenam, reguliarusis sezonas 11,6 taško, playoffas jau tik 9,7, 5% krenta tritaškių pataikymas. Vienintelis sezonas buvo 17-18 metais naujajame Orleane, kurisai išlaikė tą patį, net šiek tiek žaidė geriau atkrintamosiose varžybose, pakėlė vidurkį 0,8 taško iki 15, tai taškių pataikymo iškėlė 5 iki 48%, bet visi kiti likę playoffai ir visi Eurolygos playoffai, kuriuose jis yra žaidęs iki šiol, playoffuose jis vis laiką būdavo prastesnis gerokai arba ženkliai prastesnis negu reguliariajam sezone. Ir ar tada reiškia Nikola Mirotičius nepateisina to lyderio svarbiausiais momentais etiketės? Ar kame čia yra problema? Mhm. Eurolygoje irgi visą laiką krenta statistika. Jo, Madride, nu žinai, Barsui buvo tik tais kol kas vieni playoffai, o Madride buvo pakankamai seniai, bet kiek ten, 3 ar 4 playoffai buvo ir visą laiką buvo krentantis, deklainantis žaidėjas. Man irgi tas pats klausimas buvo žiūrint, gal jis traumuotas, gal jis turi kažkokį susižeidimą, gal jis žaidžia ne 100%, kad gal mes sužinosim kažką po to, ko dar nežinome, stebėtume šią seriją. Kai Mirotičius antrą kartą šio sezono metu buvo iškritęs iš rikiuotės, jis turėjo labai didelių asmeninių problemų, ten buvo berods šeimos tragedija, kažkas tokio, tai aš tikrai nekaltinu vėlgi žaidėjo, manau, kad tokie dalykai nuovargio, vat, kritiniais tokiais momentais tikrai gali veikti ir kas ten žino, galbūt tai irgi yra viena iš priežasčių, kodėl šiaip Mirotičius šį sezoną, ypač po tos nelaimės, nu, nėra psichologiškai toks tvirtas, ypač tokioj įtemptoj serijoje. Mhm. Kas dar įkrito į akis šitame mače, tai fridzoninė gynyba rungtynių pradžioje. Ką reiškia fridzoninė gynyba? Fridzonas start ir zoninė gynyba. Rytis Vyšniausias labai geras šovė, man patiko. Ir jis pato rašė man, kad neįvertintas jo bairis, tai va rytį įvertinam, kalbėdami. Labai geras bairis. Fridzoninė gynyba 10 minučių, tai tikriausiai ir to pačiu, kad išmuškė šiek varžovo šviežiu, ir to pačiu tą smulkę rotaciją praplėsti ir pataupytos žaidėjus, kurie labai daug šitoj serijoje žaidžia. Fridzonas kalnų nenuvertė, atkovoti ant 4 kamuolius, bet visai geras buvo ėjimas. Akivaizdu, kad trūksta Ponitkos ir Gudaičio Zenitui. Aš manau, kad Gudaičio ne tiek jau daug trūksta, nes Poitrasas sėkmingai susitvarko savo atkarpom. Blekas net ketvirtosiose rungtynėse pakankamai dar normaliai atstovėjo aikštėje. Tai manau, kad Gudaičio yra netektis žymiai mažesnė negu Ponitkos. Jo, ir Blekas duoda naudos, kur mes abejojam to pirkimu, kad jis užtruko atvykdamas. Neaišku, kaip čia toj vidurio puolėjo grandy įsipaišys, bet va, Gudaičio trauma ir jis labai svarbus. Labai jis duoda naudos, bet nu, mes, manau, buvom teisūs. Blekas tikrai turi labai daug silpnybių ir
tai, kokį paketą gavo Zenitas, įnešdamas sugaištį į vidurio polėjo grandį, aš manau, kad nepasiteisino iš esmės. Manau, per didelė pralaimėjimo kaina buvo šiuo atveju. Jis viena pagrindinių priežasčių, kodėl taip stipriai sudominavo Zenitas priekinę liniją Barcelonas. Mane kad net nustebino, kad 40-26 taip stipriai būtų dominuojama. Pau Gazolis panašu, kad... Na, kiek polime buvo atkovotų kamuolių statistika? 8-6, 3 blekas. Nes tiesiog Barsą prametė žiauriai daug metimų ir sakau, grįžtų prie to, kad Barsą iš tikrųjų tose rungtynėse susikūrė nemažai ir pagal instat statistiką Barsą realizavo laisvų metimų tik 5 iš 15. Zenitas palyginimui turėjo tik 4 tokius metimus. Ir ypač Barsa visiškai nieko neįmetė iš paustopo, 1 iš 8, tai yra Barsos esminė žaidimo ašis. Ir sakau, paustope neišeina Deivisas 0-6. Ten buvo, sakau, man atrodo, kad ten buvo visiška Barsos žaidimo katastrofa tose rungtynėse. Kaip priešingoje aikštės pusėje mes matėm Keviną Pangosą, kuris žaidė kaip Michael Jordanas. Iš esmės, jis surinko kiek 22 taškus, man atrodo, 8 asistus, bet tie taškai buvo tokie darbiniai, tokie sunkus, tokie techniški, tokie gražus, kur nu, buvo wow, prasiveržė, vienas prieš vienas užžaidžia, padaro spiną, tada fade away paleidžia, tarsi tai buvo nedengiami metimai, tai buvo neįtikėtina. Taip suprantu, imtum Pangoso, ne Kalatės savo komandą. Žiūrint, kokie komandos draugai būtų, kokį krepšinio stilių žaidžiu. Sakau, Kalatėsas nėra toks prastas, koks čia atrodo iš toj serijų. Kaip manai, ar Juano Carloso Navarro pasisakymai tokioje serijos įgoj, kad Barsa bus finalo ketvirtį ir kad jau senai nelaimėtas Eurolygos titulas nesukūrė papildomą spaudimą? Reikia kalbėti serijos? Aš nesakau, kad reikia ar nereikia, tiesiog klausiu. Ai, nežinau. Jeigu profams reikia tokių kalbų, kad jos čia dar kažkaip labiau motivuotų arba pakursytų kažką. Nežinau. Mano tokiam lygiai tokios smulkmenos neturėtų jau veikti. Čelkalė, gal mums čia įdomu paklausyti, kad oi, čia Juventus žaidėjai pasakė, kad niekas nebegerbė ryto ir čia oi, kaip čia jie galėjo tai pasakyti. Tokie labai lokalūs, žinai, bairiai. Tokiam lygiai tai, manau, čia smulkmenos. Ar sirgaliai gali būti faktorius? Kad buvo jų Sankt Peterburge. Aš tai manau, kad pati Barsa mėgaujas tuo, kad yra sargaliai. Visą sezoną namie žaidžia be fanų ir Šarasgi pats nekartą Kaune pabrėždavo, kad atvažiavęs Mirotičius, atvažiavęs aukščiausio lygio Eurolygos žvaigždės į Žalgirio areną sužaidė dar geriau, nes turi tą fanų priešpriešą, fanų emocijas. Tai... Nesužaidė šį kartą dar geriau. Nu, šį kartą taip išėjo. Nu, kaip trečiosios rungtynės buvo pakankamai normalios. Šiaip dėl trečių rungtynių. Kas buvo? Kontroliavo trečiosios rungtynės, buvo šiek tiek tokių mažų dobelių, trečias kelias buvo silpnokas, ne, pabaiga berods. Jau seniai buvo tas mačas, bet kontroliavo visą eigą. Bet aš tik noriu pasakyti dėl trečiųjų rungtynių, mano akimis teisėjai visiškai sugriovė tą mačą, paleido rungtynių kontrolę ir jeigu aš atvirai, šiaip paprastai teisėjų atžvilgiu būnu labai objektyvus, dažnai nesureikšinu jų klaidų, nes jų tiesiog pasitaiko visą laiką ir viskas čia yra ok. Bet aš galvoju, kad tai mačiau patį prasčiausią teisėjimą per labai daug metų. Aš nesiminu, kada mačiau prasčiau teisėjautas rungtynės. Pirmoji rungtynė pusėje vos ne 5 minučių atkarpoja, aš matau 3 grubes klaidas į Zenito pusę. Ir galvoju, pala, ar čia tie gandai, kad Zenitas dirba labai smarkiai šitų dalykų, turi pagrindą. Ir tada ateina antroji rungtynė pusė. Visos nesąmonės perina į Barsos pusę. Ir, pavyzdžiui, Nikas Kalatėsas, kur futbolėje jis gautų geltoną kortelę, užlipęs ant Pangoso kojos, ant čiurnos, futbolėje tu gautum geltoną kortelę, net negauna pražangos. Ir Barsa įmeta 2 lengvus taškus greitojo atako ir Zenito krepšį. Buvo daug tokių teisėjimo tragedijų ir manau, kad jos tiesiog nustelbė patį rungtynių grožį. Apie tas rungtynės aš nežinau, ką aš daugiau plėstis. Aš linkęs likti prie to, kad Barsa laimės ketvirtfinalį. Aš manau, kad Barsa ir laimės Eurolygą vis tiek dienos pabaigoje. Jo, ir sakau, mes matėm visiškai tragišką Barsos versiją, kuri visiškai nieko nepataikė. Aš netikiu, kad jie sužais dar vienas tokias rungtynės. Nežinau, nebent Mirotičiui tas baubas. Išvis Mirotičius atrodo, kad speižiamo ateiviai išsirbė iš jo visą talentą ir jis dabar tapo tokia nevykusią krepšinko kopiją. Aš net sudariau savo random labiausiai nuvylusių play-offų žaidėjų 5-uką, užsivedęs ant Mirotičiaus ir jį traukčiau Niką Kalatis, kuris šiek tiek pakėlė statistiką po praeito pasirodymo 9,3 taško, bet 4,3 asisto prie 3,3 klaidos. Nikolas Loprovitola be abejo patenka į tą 5, 3,5 taško. Bet ten Pablo Laso tokios rotacijos įdomios, kurias dar aptarysim šiek tiek. Bet čia yra įdomu, nes jis trečiosios ir ketvirtosios rungtynėse žaidė tik 4-7 minutės. Ir... Bet tai buvo Lasenas, kur irgi nelošė, Abalde buvo, kad žaidžia 10, po to 28, Tompkinsas 10 minučių. Tai labai... Ar Laso yra Eurolygos reika? Vukčevičius irgi tai žaidžia. Nu, jis bando nustebinti, tikriausiai, kad turi tuo metu tikrai silpnesnė meistriškumo komanda, tau reikia kažką traukti kozerius. Kreizidėjų turi ieškoti ir jam tai pavyko, bet sakau, Laprovitola šiaip
šį sezoną nebuvo auksinės, tai dar labiau pasireiškia tai play-offose. Mitsovą įtraukiu, po 3 taškus renka, aš jam neturiu jokių lūkesčių iš Vlado Mitsovo, bet jis vis tiek play-offose žaidžia beras po 16 minučių ir jo figūra man yra absoliučiai niekinė kol kas. Mormonas tik 4.22% tolimų metimų serijoje su Madridu Realu. Du paskutiniai mačai iš vis po 0 taškų ir be abejo Mirotičius yra šito penketo mano žaidė. Aš manau, kad net Jaylenas Reynoldsas galėtų būti šitam penkete, nes jis visiškai netoks koks buvo reguliariai. Aš dabar žiūriu per pirmus 3 mačius, Reynoldsas rinko po 5 vidutiniškai naudingumo balus paskutiniam 11 ir net Džoanas Džonsonas atrodo didesnė nauda duodantis krepšininkas. Nu, čia kas įdomu, kad Džonsonas net pradėjo žaisti starto penkete ir bando, man atrodo, Trinkierį užkurt vėl iš naujo Reynoldsą, nes vėlgi čia galbūt yra Mesinos labai didelis indėlis, kodėl Reynoldsas atrodo taip prastai. Plus Heinzas yra neparankus matchupas tam pačiam Reynoldsui. Tai šokom prie kurios dabar serijos. Šokom galbūt ant Bayerno Milano, ar ne, nes tai yra ta kita labai įdomi serija. Ir čia, ko gero, reikia pašnekėti apie bičiulį Polį, Polą Zipserį. Žena Polį. Jis yra tas, sakau, draugas, kurį mes, man atrodo, turim visi, kai įsiveliam į konfliktinę situaciją ir atėjo prie muštinių. Ir yra, žinai, tie derybininkai, kurie šneka su priešininku puse, bando vesti derybas, kad čia gal nereikia muštis, arba pradeda kažkokias repo kovas daryti. Ir yra tie bičai, kurie neina jokią diskusiją, tiesiog power punchina į dantis, tiesiai trenkia dantis ir net kartais paskuba, kartais situacija nereikalavo to, bet žiūri, kad pareina į dantis. Tai Polas Zipseris yra tas bičas, tarpsime, tas dėjimas čia dar, man atrodo, suksis kelis kartus, kaip jis įdėjo per Kailą Heinzą su jo rankais. Su pirma, jeigu Heinzas nebūtų buvęs amerikietiško futbolo žaidėjas, būtų nulūžęs jam riešas. Aš netikėjau, kad gali tai pakilti Zipseris. Kaip jis užsimojo? Ir mostas dar įspūdingesnis negu šuolis buvo, nes jis labai stipriai atlošė ranką. Galbūt tik dėl to ir idėjo į krepšį, su kokia jėga jis krovė. Jis labai svarbi buvo dalis visos tos pergalės ir jo tritaškį, jo atsidavimas netrodo pats talentingiausias, kažkoks atletiškiausias vyrukas aikštelėje, bet jis supranta, atrodo gerai krepšinį ir labai atsidavęs tam dalykui ir play-offuose to reikia iš esmės. Jis man kažko primena, kas įdomu, Rokas Jokubaitis prieš play-offus išskyrė jį kaip galima Bayerno X-faktorių ir būtent jis pirmosiuose dviejose rungtynėse nebuvo labai ryškus, bet trečiam mače labai svarbi timptelėjo polime, kai komandai to labai reikėjo, ar be abejo ketvirtam mače ne tik idėjo gerai, ne tik pataikė tolimus metimus, bet ar kokį alejupą po to užkabino Vladimirui Lučišiui, kur irgi labai rizikingas epizodas buvo berods -1, -2. -2 buvo. Jo, Barino nenaudai, ir tu greitoji atakui kabini alejupą Lučišiui. Nu, būdamas Zipseris, ne Nikas Kalatesas, ne bet kuris žaidėjas. Labai rizikingas momentas, bet nu, fantastinis Zipseris, man jis sako, primena kažkiek galbūt, kadangi gali žaisti trečioje, ketvirtoje pozicijoje, tokį atletiškesnį Joną Mačiulį, galbūt kažkas tokio. Irgi toks labai girininko žaidimo stilių turintis žaidėjas. Kaip ir gali pataikyti iš toli, nebūtinai yra snaiperis, toks labai super fiziškas gali būti žaidėjas. Nors Zipseriai su krepšinio IQ kartais matosi yra problemų aikštį. Aš taip galvoju, kad jis gerai visi supranta visai žaidimą, bet nu, čia negarantuočiau. 13 taškų pranašumą turėjo Milanas, aš jau galvoju, kad Milanas susirinks tą pergalę. Šiaip įdomumo dėlį, kad iš 11 didžiausių istorijoje atkrintamųjų comebackų, net 4 yra iš šitų play-offų, tai šiemet ir labai daug comebackų ir daug atkaklios tokios kobos netikėtai. Ir pačioj pabaigoje mačo aš jau buvau susidaręs tokią nuomonę, jeigu pralaimės Bayernas, tai reiks kaltinti Veidą Boldviną, nes Veidas Boldvinas iš tikrųjų yra šio sezono Eurolygos Vaslas Vesbrugas ir jis sugeba tenai su bele kokiu kontaktu užbaigti ataką ir ne vieną kartą padaryti, bet tas sprendimų priėmimas, karšto košiškumas, nu labai primena man Vaslas Vesbrugas. Jis labai daug duoda, bet kartais labai daug atima iš Bayerno komandos ir tas balansas vat, kartais net atrodo išsinulina tiesiog. Jo, random gali ten paduoti pasą į autą. Tu nežinai, ko gausi iš Veido Boldvino, net tik tą dieną toj pačioj atakoje, jis viena gali būti kaip viena ataka diena, kita gali būti naktis. Jo, tokie pykčio proveržiai, kažkokie nepasitenkinimas kartais sprendimais. Bet jo komanda žaidžia penktąsias serijos rungtynės, tai jau yra fantastinis rezultatas. Taip. Kaip komandos vėliui. Taip. Atsigavo jis po pirmų tų blankesnių rungtynių, po truputį įsivažiuoja su savo pliusais, su savo minusais, bet reikšmingas žaidėjas. Įdomu, kaip jis atlaikys tą įtampą penktosios rungtynės ir jeigu tu nebeturi ką daugiau pridurti iš tos serijos. Kuriuose ko gero Bayernas bus vis tiek gal kaip ir ne tik favoritas, bet jam psichologinis pranašumas gal turėtų. Ai, tu man, kad Bayernas bus penktų rungtynių favoritas? Ne tik favoritas, bet psichologinis pranašumas tai jau pusė turėtų būti, kai jie laimėjo 2 iš eilės. Manau, kad Milanas turi daugiau ką praras negu Müncheno Bayern, logiškai mąstant. Taip, bet aš galvoju, vėlgi patirtis yra labiau Milano pusėje. Tiek daug patyrusių žaidėjų, patyręs treneris, žaidžia namie.
Nežinau, nemanau, kad išmušė iš vėžių tą komandą su visais dėlainiais, su Rodrygisu, su Heinzais, tai yra vis tiek kertinės sudėtis. Man kovojams trigo bėja šitą seriją, aš atsinu, kai darėjau, man atrodo, reguliariojų sezono savo simbolinius penketus, tai Lūčišio ir Šilcą įdėjo, man atrodo, Šilcą galbūt į pirmą penketą trečioje pozicijoje, Lūčišio į antrą, bet reikia pasakyti, kad šitoje serijoje man Šilcas atrodo šiek tiek nesavas, per daug tokių neapgalvotų sprendimų iš jo pusės ir man Lūčišis žymiai labiau patinka, jeigu jis nebūtinai yra rezultatyvus, tai savo gynybą, savo komandiniais judesiais, savo veiksmais, savo kovingumu, kaip jis užsikuria lemiamomis minutėmis, kur tu matai, kad Barnas atsilieka 10 taškų ir jis nebejoja, kad pasivys vos ne komanda ir tas charakteris Bajano šiaip yra neįtikėtinas šitoj serijoje, kaip jie žaidė būtent ketvirtasis rungtynės blogoje situacijoje. Tai man Lūčišis kol kas ir patinka labiau, ar mačiau jo statistika yra geresnė, man atrodo kažkas tokio. Dvigubai geresnė. Pagal naudingumo balus 10.8 ir 19.8. Na, prašau. Nu, ir Lūčišis buvo esminis abiejose rungtynių pabaigose šiaip. Jo. Tiek trečiuose, tiek ketvirtuose rungtynės. Taip, kad šitoje mikro dvikovoje aš imu kol kas Lūčišių. Bravo. Tai Lūčišius ir prieš Žalgirį buvo esminis. Labai svarbu. Šilcas irgi buvo esminis prieš Žalgirį. Reikia pasakyti. Kaune, ne? Jo. O ko mes nepasakėm pirmoje serijoje, Sibetas mūsų partneriai prognozuoja, kad Bars yra šių rungtynių favorite. O jeigu mes kalbame apie Milaną ir Müncheną, tai Milanas yra netoks ryškus, bet rungtynių favoritas. To dabar pasakysiu skirtumą, 5,5 taško. Maždaug prognozija tokia, kad Milanas turėtų švęsti pergalę. Jo. Tai ir paprastą podcastą buvo kažkokių žinučių gavęs apie Andrėją Trinkerį, kad kodėl Šarui atleistina ir jeigu jis nepasieks rezultato, o Trinkeris kalamas prie kryžiaus, tai tik norėjau pasakyti, kad esmė dienos pabaigoje, ar tu Trinkeris ar Šaras rezultatas ir tiek, tai bet skirtinga kartelė yra, kai tu treniruoji Bayerną, jau toks pasiekimas kaip 2-2, pirmą kartą play-offai, pirmą pergalę istorijoje Vokietijos klubų play-offose jau yra geras pasiekimas. Šarui pralaimėti ar 3-2 laimėti prieš Zenitą nėra geras, manau, rezultatas, kad ir kaip bepažiūrės. Nebent būtų komanda visai iškritus, bet kad nebuvo, jeigu nei virusų, nei traumų pastarojimą. Ir šiaip reikia pabrėžti, kad, nu, ką reiškia, žinai, kalam prie kryžiaus. Mes kritikuojam už dalykus, kuriuos matom ir tai yra turbūt pagrįsta. Tam tikri sprendimai rungtynių pabaigoje, bet tai nereiškia, kad Trinkerį yra prastas treneris, ar jis čia nevertas tų liaupsių, kurias yra gavęs. Ne, jis yra fantastinis treneris, tiesiog galbūt suklydo kažkur tuose momentuose, kuriuos mes aptarėm. Tai va, o kita serija, kaip manai, ar tai, kad bus penktasios rungtynės tarp Madrido Realo ir Anadolo Efes yra nemaža dalimi priklausoma nuo Ergino Tamano kaip trenerio darbo? Ar tu nemanai, kad ten buvo prašauta kažkokiuose momentuose? Labiau galbūt trečiosios rungtynėse buvo prašauta. Aš nelabai supratau, kas ar Tačas Šanly veikia tų rungtynio pabaigoje, kai rungtynės pradėjo šiaip važiuoti nuo bėgių. Nelabai tiko prieš Realo smallbolą Sartačio Šanly, plus jam nebuvo jokių kūrimo situacijų, neįstraukiamas labai iš žaidimo 2 prieš 2, tai sakau, nesupratau, ką jis ten veikia, ir aš manau, kad ten buvo Atamano klaida, nesimatė iš vis jokių didesnių įdomesnių pokyčių iš Atamano pusės reaguoti kaip į tam tikras situacijas. Ketvirtos rungtynės buvo geras pavyzdys, kur Usmanas Garuba, apie jį mes tikrai pašnekėsim, kai labai dažnai taip išeidavo, kad Larkinas, Mitičius, Bobuo, jie išsisvičindavo prieš Garubą ir tiesiog jo neveikdavo. Ir ką mes matom Zenito serijoje, tai Pangosas, čia visi traukė Pangosą žaidimą taip, kad jis susikeistų su ketvirtais numeriais, prieš jam parankesnius matchupus, ne prieš Deivisą, tarkim, o prieš Mirotičių. Visiškai nemačiau to Efeso komandos žaidime ir labai taip pat banaliai Efesas bandė nulaužti Garubą ir visiškai nepavyko ir prapylė tas rungtynes. Man irgi panašiai atrodo, ir kad serija prasileidžia labai stipriai ir atrodo su taimautais vėluoja, bet jis palieka kažkaip žaidėjams išspręsti tą dalyką, kur atrodo jau reikia stabdyti, nes čia play-offai gali papėkti varžovus, o pas Atamana tokio nėra dalyko. Bet vėlgi, jeigu jis laimės tą Eurolygą, kažką gali įkaltinti. Jo, tai sakau, dar anksti iš vis kažką kaltinti. Galutinis rezultatas, ypač tokių komandų kaip Barsa ir Efesas, turbūt nelabai iki galo svarbu kaip. Svarbu, ką padaro tos komandos. Po praėjus pirmosiams trejoms rungtynėms Eurolygos atrinktamosiuose, keturi žalgiriečiai buvo tarp 5 naudingiausių atrinktamųjų žaidėjų ir pirmieji trys rezultatyviausiai buvo iš vieno sezono, tai yra 2018 Žalgirio sezono. Bet kita vertus, jie ketvirtąsias rungtynės dauguma jų sudegė. Mitičius labai prastai atrodė ketvirtuose rungtynėse prieš Realą. Nežinau, ten 6 klaidos, vienas asistas, 0 naudingumo balų buvo. Kas dar, Deivisas irgi 0 naudingumo balų. Bet tokia nepaaiškinami dalykai, nes situacijos jo žaidime buvo geros susirinkti tuos taškus. Iš pakrepšio tiesiog Deivisas dažnai neįmesdavo. Jo, iš to per didelio noro net atrodo, kaip anksčiau irgi eksistuodavo Šaras, kad jis labai viską nori ir atrodo, sudegė tiesiog.
šiaip sakau, Realo Efeso serija man tiesiog priminė svarbią taisyklę, kad reikia gerbti senukus. Visų pirma, reikia gerbti savo tėvus, reikia gerbti Jamesą Gistą, kuris neįtikėtina ta pražanga ketvirtųjų rungtynių, kur teisėjai sušilpė iš pradžių pražangą Gistui, ir Leger Milanas galėtų uždaryti rungtynės, kaip tiksliai milisekundės tikslumu jis atsistoja poziciją už apskritimo ribos, kuri lėmė, kad Šilcas beržėsi tada po krepšio gavo pražangą Polime ir Barnas apsigynė lemiamomis sekundėmis. Reikia gerbti Antanas ir Reiką, dar priminėm šitą taisyklę man ir tai, bet sakau, reikia gerbti Madrido Realą. Šitas yra lygos mašas, priminė, kad reikia Antanas ir Reiką. Kad reikia gerbti senukus. Ir Osmano Garubą reikia gerbti, jam 19 metų, jis nėra senukas. Bet reikia ir jaunų, šviežių visokių idėjų ir potėpių mūsų kasdienybė. Rusmanas Garuba yra tas įdomus potėpis, kurį turi Realas. Jam čia ideali situacija. Valterio Tavares atrauma ir viskas, kas gavosi su Deko išvykimas, atvėrė labai daug minučių ketvirtfinalio seriją ir jisai, man atrodo, kad ideali situacija yra prieš draftus ir šiek tiek buvo jinai pablogėjusi nuo potencialaus loterio piko, jisai buvo nukrytęs iki 30 šaukimo, gal net antrą ratą pradžios, bet dabar jisai gauna žaistis, pasireiškia daug, jis krauna dėjimus tokius ir jis gerina situaciją savo prieš draftą. Aišku, aš nelabai matau iki galo, ką jis polime galėtų duoti kampuotą NBA žaidėjais, ir koks yra potencialas jo čia, bet gynyba yra fantastinė. Tos gynyba. Ketvirtusios būtent rungtynės buvo ta situacija, kai grinai, Efesas, man atrodo, 5 vos ne kartus iš eilės atakavo Garubą. Iš pradžių, vėlgi, kokie žaidėjai atakavo Garubą. Rodrygas Bobua išsimetė labai sudėtingą metimą, Šeinas Larkinas iš viso bersiverždamas atsimušė tiesiog į ilgas Garubos rankas ir išmušė šio kamulį. Po to tas pats Vasa Mitičius nieko negalėjo padaryti ir tiesiog Efesas po to priėmė tokius sprendimus, kad nu, nebegalima žaisti vienas prieš vieną atakuoti jo, reikia metinėti kamulius kažkur tenais Singletonui, Dunstonui ar kas ten buvo po krepšį neatsimenu, bet sakau, man Garuba priminė Muhammad Ali, fly like a butterfly and sting like a bee. Ta prasme, ir jis net pradėjo mėgautis vienu metu, pradėjo šokti tenais prieš, neatsimenu, kurį jau Efeso gynėjo, nes labai sunku įveikti vienas prieš vieną gynybą. Tai aš galvoju, net Tavareso trauma davė realui small ballą, kuris yra jiems visai parankus ir galbūt netoks parankus Efeso iš toj serijai. Po 31 minutę žaidžia po 15 naudingumo balų, 12.7.3 atkovoto ir puikia gynyba, tai aš nežinau, ką jis gali duoti NBA, tai kampuotas metimas nepalieka gerų įspūdžių, bet gal dar išdirbs 19 metų. Vat NBA, kad duos galbūt darbą su technika, didžiulį darbą su tokiais esminiais dalykais, kuriuos reikia patobulinti. Bet ką duos, tai faktas, kad labai geras gynybinis bus žaidėjas, jau dabar Eurolygoj jo ISO gynyba vertinama kaip gera pagal Synergy, 0,7 taško per vieną tokį išpulį per ISO prieš Garubą, tik su 33% pataikymo, pavyzdžiui, pick and roll gynyba vertinama idealiai, 0,6 taško per išpulį, 15% pataikymas, jeigu atakuoja gynėjas dažniausiai žmogus su kamuliu, jeigu aukštaūgis, tai tas procentas irgi tik 20% pataikymo, 0,5 taško, paustapas gerai vertinamas, 0,78 su 37%, tai yra elitiniai skaičiai 19 metų vaikui, tai yra netikėtina. Jis ir pergalingą metimą pataikė trečiuose rungtynėse, likus 20 sekundžių, kiek tenai, kaip persvėrė rezultatą. Šiaip abu kampekai panašus Madrido Realo, bet aš netikiu, kad jie dar trečią kampeką sukurs Stambulė, jau aš būčiau šokiruotas. Iš esmės mes čia garbinam Realą, nors turėjo seriją labai lengvai ir turėjo ir galėjo, ir ko gero būtų susidarius tiesiog 3-0, nes Efesas pirmavo dviženklių skirtumų trečiosiuose rungtynėse ir ten jau kvepėjo tiesiog smagia kelionė į Stambulą. Minus 13 lygus 5 minutėm. Tai taip, fantastiški du sugrįžimai. Tai ir po to, žinai, nekalbėtumėm nei apie Garubas, nei apie fantastinį Pablo Laso ir jo sprendimus, small ballus ir taip toliau. Taip, o penktosiam rungtynėm Efesas, Sibetas, mūsų partneriai prognozuoja, kad Efesas yra, na, užtikrinčiausias visų šitų porų favoritas prieš penktasias rungtynės, taip kad pirminsiu Sibeto prognozija yra tai, kad Efesas, Milanas ir Barsa pateks Eurolygos finalo ketvirtą. Sutinki su tom prognozijom, ar ne? Aš sutinku su tom prognozijom. Mes būsim neįdomus šiuo atveju, bet jo, aš irgi būčiau linkęs už tokią rikiuotę. Turėjau dar pasižiūrėjęs ir atsidaręs, favoritai laimėti Eurolygą ilgalaikę pasiūlą Sibeto, tai įdomu, kad Barsa vėl tapo favorite, nors prieš tai buvo Efesas pirmoje pozicijoje. Barsos tikimybė šiek tiek geriau vertinama, antras Efesas, trečias CSKA, ketvirtas Milanas. Aišku, dar toms komandoms reikia išeiti finalą ketvirtą. Turim ką pasakyti apie CSKA dominavimą? Devintas kartas iš eilės Eurolygos atkrintamosiuose, pagerinant savo paties rekordą, kaip buvo nuo 2-3 iki 28 kartus iš eilės. Tai vienintelis tas Vujoševičiaus sezonas, ten viskas buvo sujaukę.
Bet ką, tiesiog įrodė savo klasę. Man šiaip keistas buvo momentas, kad išleido rungtynį pabaigoje vis dar Vilą Klaiburną žaisti. Kur matytas rungtynės, nes Vilas Klaiburnas jis gal dominavo. Gal nemačiau, aš kai ten pradėjo dominuoti, nebežiūrėjau. Jis karjeros rungtynės uždė 38 naudingumo balai, 34 taškai ir buvo plius 20, bet jį išleido dar 3 minutėm pasižaisti, nes kažkokių turėjo asmeniškumų, šiaip su kuo jis ten su Biberovičiam susistumdė, su tuo. Kaip, koks ten yra? Šono Pieru? Ne, vietinis žaidėjas, iškrito pavardė Cipachi kažkoks. Kevin Cipachi? Jo, su to dar susistumti, tai man atrodo, tai vien dėl to, tai jis dar ten ir dėjimą spėjo įdėti. Bet šiaip apie CSKA jie padarė, ką turėjo padaryti ir nežinau, aš nukeliu kepurę prieš trenerį, kad per visas tas situacijas prastas. Negandas, jisai vis tiek išplūdė tą laivą ir šaunuolis geras darbas. Jo, reikia nukelti kepurę prieš Ife Lundbergą, kuris uždė geriausiai savo kol kas ko gero rungtynės Maskvoje, nes labai svarbiu metu patempė komandą. Šiaip Feneris labai gerai pradėjo rungtynės ir net... 12-0 ir buvo sugrįžęs Janas Veselį. Jo, ir Veselį labai gerai įsijungė, pradėjo iš vidutinio nuotolio daug ką pataikyti. Tikrai situacija keitėsi iš karto su juo, kai tu turėjau Veselį, Duvirioglų ir Biberovičius starto penketą anksčiau, Duvirioglų ir Biberovičius buvo vos ne tavo vidurio polėjai momentais. Tai labai didelis skirtumas ir Feneris atrodė solidžiai, bet po to kažkaip labai lengvai palūžo. Veselis ten gavo ir techninės, ir penktą, ir pradėjo ten keikti. Ten, tai išvarė jį, tai toks psichologinis lūžis labai greitas buvo. Bet gal normalu, komanda pavargusi, koronaviruso išretinta buvo tokio irgi sudėtingoj situacijoje. Tai aš bijau pameluoti, gal 38-4 buvo atkarpa įmant nuo antro kelinio vidurio iki trečio kelinio vidurio, tai ten viskas sugriuvo per tą atkarpą. Tai va, ir CSKA dabar yra Eurolygos finalo ketvirtė. Uždarant Eurolygos temą galim prisiminti tą betvarkę, apie kurią kilo šurmulys iš karto po ketvirtųjų rungtynių tarp Zenito ir Barsos, tai kad, atsiprašau, Milano ir Bayerno, tai kad antradienį žiūrėsim visas trejas lemiamas rungtynės. Vienintelė pagoda ta, kad bent paankstino Stambulo Anadolu FS ir Madrido Real komandos rungtynės. Jos prasidės 19:05 Lietuvos laiku, bet tarkim Milanas Bayernas prasidės 21:05 ir Barsas Zenitas Barsui 22:00 čia Lietuvos laiku. Eurolyga bandė keisti situaciją, sakau, pakeitė laiką ir tikėjosi nustumti Barsos rungtynės su Zenitu, bet sako daugiausiai dėl čarterio, kadangi čarteriai buvo užsakyti ir sunku labai pakeisti tokius užsakymus, tai daugiausiai ir dėl to, ir dar yra visokie COVID-o protokolai, tai daugiausiai dėl to nebepavyko sukeisti tų laikų, dar sako, Barsa turi Ispanijos čempionato rungtynės ketvirtadienį, man atrodo. Tai ir tiek, tai kažkiek galėjo įtakoti, nors menkai turbūt galėtų pastumti ten be problemų tokius dalykus. Bet feilas iš Eurolygos pusės vienareikšmiškai. Iki apsivėmimo galėsim sportą žiūrėti antradienį, dar ir Manchester City su Paris Saint-Germain atsakomosios rungtynės, kas bus įdomu ir 3 LKL grai, nes LKL'as paskutinę savaitę pasitinka, tai kas mėgstat sportą, tai galėsit daug žiūrėti, reikės keletos. Reikės rašyti kasetės. Daug. Arba multitaskin, žinai, keturis ekranus pasijungus. Bet aš tai negaliu žiūrėti keturių rungtynių. Sudėtinga. Tai būdavo lyg pesas leisdavo pasidaryti keturis vienu metu žiūrėti. Bet pavyzdžiui, kaip pokerį žaiskite, pokerį, žinai, 18 langų įsijungia vienu metu. Loždami. Tai aišku, bet tenai nesusieks, kas vyksta rungtynės. Tai tiek apie Eurolygą, ar ne? Jo, tiek Eurolyga, dar Eurolygos galim trumpai prie Europos turės finalo nušokti, mes čia prie tą savaitę irgi sakėm, kad Kazanės Unikas yra favoritas. Sudegėm visiškai. Ir buvo degykla, nors tas finalas buvo toks geras, labai geras finalas, šiaip man intensyvumas, atletiškumas, tas individualus išpildymas ir individualus šiaip bendras žaidimas, man labai patiko ta serija, kiek aš stebėjau ją. Galbūt klausimas yra, kodėl pirmosios rungtynės vyko Monake, Monako kunigaikštystė, jo ne Kazanė, nes įprastai tai Kazanė, Monakas, Kazanė, taip turėtų būti. Gal sumažinti kelionių kaštus, skaičių, kaštai ir COVID-as, protokolai, gal būtų taip paprašiau. Ir abi rungtynės nusikėlė iki pat rungtynių pabaigos, kur ten jau detalės ir sėkmė kažkiek reiškia. Tai galėjo ir Kazanė, bet tas rungtynės labai 3-0 seriją to pačiu. Bet aš labai nustebęs dėl Monako trumpo. Bet Monako laimėjo, sveikinimui Monakui, sveikinimui Rokui Mickevičiui, sveikinimui Robui Grėjusiu MVP ir kontrakto pratesimui jis bus Eurolygų kitą sezoną. Nors finalas buvo įspūdingas, bet vis tiek tokia nuojauta, kad jiems piniginė plėsti reikės prieš kitą sezoną ir tai komandai, kurie nori būti konkurencingi. Monakas turi pinigų, antras turtingiausias klubas Prancūzijai, berods. Bet atlyginimai nėra didelė, nes mokesčiai labai didžiuliai. Bet man atrodo, Monake juk yra šiek tiek kitokia sistema finansų. Man atrodo, ten mokesčiai yra kitokia, ar tu dėl to gali nusipirkti pajėgesnių žaidėjų. Aš netaikoma tą patį sistemą mokestinę kaip ir Prancūzijai. Ne, nes kita valstybė, respublika, nežinau, kaip bet Prancūzijos čempionate, bet tu remiesi savo valstybės įstatymais, kaip Prancūzijos komanda. Tą daro. Tai sakau, Monakas, jų piniginė yra
guminė, pasakykime taip. Ir plus jie gyvena ir iš futbolo klubo, klubo pinigų ten pakankamai yra tam markete, tai labai įdomus taškas, apsidžiaugs tikrai Eurolygos klubai, nes ten visai, visiems labai gražu keliauti, visi tik dedasi Instagramus, kai nuvyksta į Monaką žaisti, visi žaidėjai turi... French Riviera. Jo, kai, kurie, kai kurios komandos net dviem dienom anksčiau iki rungtynių atvyksta į, ta, į Monaką, nes nu, labai labai smagi, jauki vieta ten būti. Nesu buvęs, bet tikiu. Tai gal tiek apie tą finalą. Šiaip aš sakau, kaip ten domėjasi ir Bendžium, ir, ir Butkevičium, tai jie tai kalbose, kad tenai kontraktai didžiausiai yra iki 300 tūkstančių, gal 200 tūkstančių tam tarp. Ne, tai taip, bet dabar, sakau, tiesiog jų potencialas yra galbūt didesnis Eurolygai kažką išsiplėst. Žais Antibose, painvestuos galbūt į žvaigždės, kiek atsimenu, tenais klubo vadovai yra, yra ukrainiečiai, rusai, aš nebeatsimenu, kurie turi pinigų, tai, tai bus įdomu. Pakovos visai dėl vietinių žaidėjų su Asveliu, dabar dėl Eurolygos komandos Prancūzijos čempionatas turės. Asvelis nesidžiaugia, manau, dėl šito. Jo. Ir tikriausiai čia geras darbas Mitrovičiaus reikėtų įvertinti. Sugrįžo ir iš karto kaip ir Trinkeris abudu kažkaip jo. Nuveikė. Sugrįžė į savo senas darbo... Palauk, Trinkeris nebuvo Bayerno vadovavęs anksčiau. Svaigstu kažką, nesvarbu. Aha. Galima ir prie Eurobasketo. Gerai, Eurobasketo burtai. Labai greitai kokias grupės ištraukiam, atsidarysiu FIBOS langą, kad priminti visas grupės. Ok, grupė A, priminkim 24 komandos, 4 grupės po 6 komandas. A grupė Rusija, Sakartvelas, Ispanija, Bulgarija, Belgija, Turkija. C grupė Graikija, Estija, Ukraina, Didžioji Britanija, Italija, Kroatija. D grupė Niderlandai, Suomija, Lenkija, Čekija, Izraelis, Serbija. Ir mūsų grupė Lietuva, Vokietija, Prancūzija, Slovenija, Vengrija ir Bosnija ir Hercegovina. Mhm. Čempionatas vyks praktiškai už 1,5 metų, ne, už 15 mėnesių kažkur. Jo. Tai daug dalykų gali keistis, kažkas gali karjeras baigti, kažkas gali susipjauti kokiu treneriu, kažkur gali užgimti naują žvaigždės, tai labai sunku dar nuspėti, kas... Koronavirusai kartais pakeičia dar mūsų planus. Gali ir žasiukas kaus nors įsimesti. Bet šiaip grupė atrodo mirtina ir, ir, ir smagi. Ne, bet... Stipriausia grupė, aš pritariu vienareikšmiškai Europos čempionate. Ir, ir čia gali net ir žemutinė kokia komanda iš pirmojo ketvirto, nors atrodo toks pirmas ketvirtas kaip ir aiškus, bet tarkim, jeigu atvažiuoja Bosnija ir Hercegovina su Nurkičium ir galbūt jau įsižaidusiu mūsų sako, kuris dar šį sezoną prastau, kad atrodo, tai Anamo čia gali patampyti. Koks visas. Yra Nurkičiaus ryšys su Bosnijos ir Hercegovinos? Jis yra ir žaidęs gerai, ne? Prieš kiek laiko. Pabandysiu pasižiūrėti. Nes jis man toks nutolis. Jis buvo, jis buvo ir traumą rimtai labai patyręs, atsimeningi prieš porą sezonų. Jo, bet ne Bosnijos rinktiniai. Vat man įdomu, kiek jis, buvo, jo. Kiek jis ten buvo žaidęs. Tu turbūt atsidaręs dabar esi, jo, 2017 metų Europos čempionate metą Nurkičių. Ai, jau dar žaidė, ar ne? Mhm. Ai, tai žiūrėk. Ai, čia atrankoji buvo, tai jie gal nepateko į taip pat čempą. Okay. Tai nėra blogai, gal ir turėtų žaisti. Jo, nu, bet žinai, Musa, Nurkičius, nežinau, per mažai man ten talento aplinkui. Vengrijoje yra tik tais Adamas Hanka. Aš manau, kad tai yra labai ryškios outsiderės šitos. Žanas Šiško dar šiaip yra. Žanas Šiško, ne slovėnas? Vengras, jis, tai man atrodo. Slovėnas, seneliuk, man atrodo, slovėnas. Čia, čia yra labai svarbus dabar posakis, nes mes jau slovėnas. Slovėnas, taip. Aš labai atsiprašau už šitą klausimą. Apie slovėnas aš dar turėsiu ką išsiplės, bet vat, ką tu sakai, įdomus tas ketvirtas, nes vos ne nuo pirmos iki ketvirtos pozicijos gali viskas tiesiog radikaliai keistis. Nes įdomios tos komandos bus, pavyzdžiui, prancūzai taip labai sudėliojant abstrakčiai, tai ką turi Rudy Gobera po krepšiu. Nikola Batumas, koks ketvirtas galėtų ten sulošti, Clippersuose neturi tokį tragišką sezoną, kaip galbūt buvo jau nukritęs jis anksčiau Šarlotėj. Jebiselė, geras Eurolygos sezonas, tada jeigu leidžiamės žemiau, pozicijas trečioji yra Furnė, antroji Dekolo, Tupanas kyla nuo suolo, Maledonas, Kilinas Heisas, yra ten tos medžiagos. Ir talentą labai daug visą laiką, tai Prancūzija nenumirs, ir čia gal Batumas greičiau numirs negu, negu Prancūzijos krepšinis. Nurkičius tai Europos čempionato atrankoje yra žaidęs 2017 ir pelnęs po 20 taškų. Jeigu jis, manau, kad trauma labiau jį buvo atskyrus nuo rinktinės, nei kažkoks okay. Nenoras žaisti, bet čia tik taip, taip, taip spėjai gal. Vokietijos, pavyzdžiui, sudėtis įžaidėjai Šrioderis, Mao Dolo. Aš manau, kad kadangi ten nėra tiek talento gynėjų grandyje, nenustepčiau, jeigu Mao Dolo ir Šrioderis žaistų vienu metu aikštėje. Ir, pavyzdžiui, priekinė linija ir nuo trečios pozicijos, tai aš nežinau, kaip jie skirsis minutes, nes yra ir Danielis Taisas, kuris
kuris dabar visai neblogai žaidžia Čikagoje, yra Voitmanas, kuris puikų žaidžia sezoną Maskvos CSKA, yra tas pats Mo Wagneris, Maxi Kleberas, Hartensteinas, Paulas Zipseris, Isaacas Bonga, ten yra labai daug žaidėjų ir labai gali būti aukšti penketą, universalus penketą, tai vokiečiai gali būti labai įdomi komanda. Ir žaisiu namuose, Vokietija yra paskutinė Europos čempionato rinktinė, kuri triumfavo žaisdama namuose 93 metais, po to niekas nelaimėjo namų čempionato, šiukas man visai įdomus. Faktelis, tada buvo belia kokia sensacija, kad vokiečiai sugebėjo laimėti. Naudingiausių žaidėjų buvo pripažintas Christianas Velpas, Chrisas Velpas. O ką, apie Sloveniją šnekant, tai čia viskas ar bus, ar nebus Dončičiaus. Čia viskas apie tai sukasi. Visai kita rinktinė, jeigu Dončičius neatvyktų dėl kažkokių priežasčių. Bet jeigu atvirai, aš kažkaip buvau susidaręs tokį klaidingą pirminį įspūdį apie Slovenus. Man Slovenai dabar yra įdomesnė negu netgi kalbant apie olimpinę atranką, kuri laukia greitai birželio 29 dieną. Ir vat mes kalbam, jeigu Dončičius bus, tai Lietuvai, tarkim, batai, jeigu nebus, tai vienpusis eismas į olimpinę žaidynes. Gal ne batai, bet jo. Bet pavyzdžiui, aš kažkaip nuvertinau, kad nemaniau, kad Slovenijoje yra tiek talento. Ten yra talentų klodai, talentų jūros, bet yra ten to talento. Pavyzdžiui, sudėliojant sudėti, galime dėti gynėjų liniją. Luka Dončičius, Klemenas Priepeličius, Žanas Šiško, mūsų numilėtinis, Jaka Blažičius, tai jau yra keturi neblogi gynėjai. Jaka Blažičius pateko antrą simbolinę Europos turės komandą. Šiško žaidžia labai neblogai Eurolygos play-offose. Priepeličius. Paskutinė mačia šiaip silpno, kai mane patiko Žanas Šiško. Na, bet negali pykti ant Žano Šiško. Kaip ir sakė, rusiškų šansonų atlikėjas, tai žinai. Ir tada trečioji pozicijai Zoranas Dragičius. Ketvirtoji, man atrodo, gali žaisti Vlatko Čančaras, kuris vis dar žaidžia NBA. Tarkim, nuo solo kyla Edo Muričius. Ir penktoji pozicijai žaidžia neutralizuotas amerikietis Jordanas Morganas, kuris žaidė už Kazanės Unix Europos turės finale. Ir irgi, ne, gal nebuvo išrinktas antrą simbolinę komandą. Ir yra, tarkim, tas pats senukas Gašperas Vidmaras. Tai čia nėra tokia tragiška komanda. Čia yra pusė velnio dar. Ir ypač jeigu žaidžia Luka, velnės, čia lietuviam bus sunku ir Kaune. Jo, jeigu Luka žaidžia, tai taip. Jeigu Lukas nėra, tai lietuviai privalėtų laimėti prieš tokią rinktinę. Jo. Tik vat, specialiai pasižiūrėjau būtent dėl olimpinės atrankos, vat, kada Luka galėtų prisijungti. Jeigu dabar nemeluoju, per naktį galėjo pasikeisti NBA turnyro lentelę, toj įsijungsiu. Mavericks, man atrodo, buvo 6 ar 5 vakarų konferencijos vietoj. Ir aš labai linkėčiau jiems nebūti penktoj, nes ketvirtoj kol kas buvo Clippers. Ir jeigu Mavericks bus penkti, aš manau, kad Clippers tiesiog nugalės Mavsus pirmam etape, tai reiškia, kad Luka labai anksti atsilaisvins. Jie gali likti 8 ir pasigauti pirmam play-off raunde nukrojavusi Nuggets, kuri neturi Jamalą Marėjus ir tokio scenarijus negalėtume. Jeigu 6 bus Dallasas, nes Denveris yra 3. Ai, dabar jau 3. Jo. Aišku, sakau, su Clippers jie tiek pat turi pergalių, labai daug kas gali keistis, bet tarkim, jeigu Denverį užsirauna, jie eina toliau ir aš taip labai irgi abstrakčiai užsidėjau NBA atkantamųjų tvarkaraštį, tai kas oficialiai pateikima yra, kad gegužės 22 dieną play-offų startas ir vėliausiai NBA superfinalai startuoja Liepos 8-22 dieną. Nu, Dalaso, nepykit, Dalaso fanai nebus NBA superfinale ir nėra aiškių datų, kada startuotų ten vakarų konferencijos pusfinalis, finalas, bet aš taip pasižiūrėjau, turint tą 6 savaičių tarpą, kad ko gero, jeigu tu įvyki pirmą play-offų etapą, jisai baigėsi iki birželio 5 dienos, o antras play-off etapas, tai yra konferencijos pusfinalis, turėtų ko gero baigtis maždaug iki birželio 19 dienos. Tai čia gali būti tas orientyras, ar Luka galės atvykti ar ne, ar tai yra pakankamai pavojingas orientyras. Nes laiko, bet kokiu atveju gal ir nebūtų labai daug, ten Luka būtų įmestas, ypač jeigu patektų į kitą etapą visiškai į ugnį, bet nu, Luka yra tiek talentingas, kad jam užtektų to laiko. Tai Valančiūnas bus gal tokiu atveju atrankoje? Manau, kad turėtų būti. Nes Sabas Memphis dar gali... Memphis to labiau nėra šansų. Jo, Memphis nebus atkrintamosiose, ne? O Sabas tai gal ir kokią ne, Memphis yra 8 ir jie bus tam pleinė, bet pleinas iki gegužės 22 vis tiek įvyks. Tai... Nebent rytuose, ką tu sakai, nu, Indiana irgi ten mėtosi play-ino, tarp play-ino komandų. Tai va, svarbu, kad jie galėtų atvykti ir ko gero jie galės atvykti, bet vėlgi čia bus labai svarbu, ar Luka galės išvykti į Slovenijos rinktinę. Tai kol kas prognozijos pakankamai negeros. Man atrodo, kad daugiau šansų, kad jis galės atvykti, jeigu tai bus susiję su tuo, ar įspėja dėl NBA tvarkaraščio. Jo. Šiaip, dar vienas įdomus pastebėjimas dėl burtų, kad anksčiau būdavo taip, kad LKF pateikė vyriausiojo trenerio nuomonę, ką jis mano apie burtus, tai nepateikė šį kartą. Turbūt su mintimi, kad neaišku, vėlgi, aišku, Maskuliūnas neturi kontraktą surinkti ne kitiems metams,
Bet ir šiaip neaiškiai turbūt vyr trenerio situacija. Tai nesiveržė, atrodo, nei Darius komentuoti, nei federacija kreipėsi Dariu dėl komentarų. Jo, kalbant apie burtus, man nusibodo žiūrėti, aš išrinkiau po to, pasižiūrėjau, ką Krasnickas pildo kaip naujieną ir tiek, nes 40 minučių teisės. Ta... Vis tiek nėra ilgesnės burtų ceremonijos negu 19 varo basketas, ten kur šoko, dainavo, koncertai vyko, kažkaip buvo kažkoks pristatymas, komanda ir vos ne koncertą įmeta myje, ten visokia, žinai, Vaidas Baumila. Šokiai kanapėlė, ten šokio ansamblis. Aš nepamenu. Tai ten cirkai buvo, ten pusantros valandos metu užtruko. Neatsimenu, kur, nu, Lietuvoje vyko basketo. Zimėtse kokiam? Gal ne, gal mažesnėje kažkokioje salytėje. Tai ten buvo visai jau paderinęs Vladas Garastas, ne? Pompastikos. Nu, sudirbęs senais buvo. Nu, jo, Vladas dar buvo prezidentas. Vladas buvo, jo. Tai LKL posėdis buvo praėjusią savaitę. Buvo. Nubalsuota, nors dar iš vakarėse rinkau informaciją ir buvau surinkęs. Vos ne pem prieš pem buvo. 5-5 buvo praktiškai jo, kalbant apie balsavimą dėl 11 klubų, bet sakė, kad posėdžio metu dar tie klubai, kurie posėdžio pradžioje turėjo kitokią nuomonę, bet jau įsibėgėjus posėdžio jie palinko į tą 11 komandų modelį. Belieka tik spėlioti, kas taip jos kardinaliai pakeitė. Aš bandžiau mąstyti, kas galėjo, kodėl klubai taip persikalbo, nes tavo balsas nieko nelėmė, 1-10 ir viskas, koks skirtumas, kam reikia vien balsio to, vien pusiško eismo. Tai aš nežinau, gal mažesnių klubų baimė, kad Žalgiris kokių žaidėjų gali neskolinti, ar kad... Neįsivaizduoju, jeigu tvarai. Aš ką buvau girdėjęs, kad Žalgiris, kur atrodo, kad jiem gal tinka trijų ratų sistema ar žaisti išvyko į trečią ratą, tai kad jiems kaip tik vienu metu jie pradėjo sakyti, ne, mes nenorim žaisti trečio rato, tik tais išvykose. Ir ten, atrodo, ir Milašius patvirtino, kad reikėjo įtikinėti kažkaip Žalgirį, kad žaistų išvyko. Jo, nes ir tam posėdė, tas Žalgirio pasisiūlymas žaisti tik išvykoje atėjo vėliau ir jis viską galiausiai ir nulėmė. Tai turėsim 11 komandų, Milašius sako, kad... 24 metais turėsim LKL klubą, kuris iškris į NKL, nes tuo metu Marijampolė, Plunkė arba Mažeikiai turės salę. Čia 8 metai nuo paskutinio bus iškritimo turbūt. Jo, ir 3 nuo dabar, tai neįkvėpė žvelgiant ir kitą sezoną, ir dar kitą sezoną. Ir nesu aš toks garantuotas, kad salės atsiras, nes Marijampolė 20 metų tas salės laukiamas, dėl ko tai toks tikras, kad... Nacionalinis stadionas. Tai kas ten žino. Kitas dalykas, man tas va toks irgi įdomus momentas, jeigu... Sako, kad žiūrėkim žmogiškai, buvo pandemija, tai negi išmėsim komandą, kuri per pandemiją sunkiai gyveno, turėjo visokių problemų, bet tokia atveju gal ir renovos tada nereikia užskaičiuoti pergalės, nes irgi pandeminis sezonas buvo. Pasinaudoja kitų problemų. Jo, tai jeigu čia, žinai, tiesiog toks biškių faktų lankstymas pagal patogią linkmę. Čia reikėjo kažką pasakyti, kas patogiau būtų tam tikrai situacijai, tam tikriem sprendimu. Tai va, turėsim 11 komandų, 3 ratai, trečio rato namų pranašumas spręsis burtų keliu, kiek žinau, Romualdas Brazauskas jau laimės ratą bandė traukti ir posėdžio metu, bet klubai sakė, truputėlį vėliau gal tas burtus atliekam. Gal ne veltui, nes yra gandų, kad Brazauskui paskutinis sezonas LKL ir turės LKL naują direktorių, tai Romas dar nuėjo prasukta paskutinį kartą. Į pensiją išeina? Bet neaišku, nes yra dviejopų nuomonių, galbūt Brazauskas liks LKL, tik užims kitas pozicijas, galbūt su teisėjais kažkas bus susiję, bet kiek girdžiu, kad direktorius bus naujas ir šiaip LKL atsišviežina, mesgi susipažinom ir su nauju LKL rinkodaros vadovo, ar ne, Tadas Burnyka pakeitė į Arvydą Tamašauską. Aš pavardės nežinau, bet taip, Tadas. Tai toks įspūdis, kad jie atsinaujina šiek tiek, bet kas yra normalu, Milašius vadovavo LKL nuo 2013 metų, jam imponuoja jaunimas kolektyve, daug jaunų iniciatyvių, viržlių vyrukų ir merginų tenais yra, ir matom, kad nu, ir lyga ir jaunėja, ir tikrai yra labai daug gerų postumių komerciniai pusė, ir, nu, sakau, jeigu palygintumėm, koks LKL'as iš šonų atrodė prieš 8 metus, tai, nu, kaip diena ir naktis visiškai, tai viskas yra okay, ir sakau, kiek užsivedęs labiau ant tų jaunų žmonių, ant jaunų specialistų, su kuriais, sakau, gal nori dar atsišviežinti labiau, nes, nu, 8 metai yra daug, nori dar kažkokių naujovių įnešti lygą. Jo, tas papirėlis LKL, tai man patinka, jisai tai gražiai žvilga ir malonu jį praplėšti, bet tas saldainis nėra, gal mano pats skaniausias ir buvau nekart išsakęs, kodėl. Ir čia nieko tą lygą iš savęs negali padaryti. Nepadarys, kad biudžetai būtų didžiulį, kad krepšininkų labai gerų atsiras to aukšto lygio. Yra tie natūralūs ir batuvai tokioje rinkoje. Jo, čia kaip su Karūno saldainiais, ar ne, kur anksčiau. Vat, nu, gerai, papirėlis gal nebūdavo pas labiausiai seksi, bet atsidarai taip skanu. O dabar papirėlis, Karūna, atsidarai ir kitoks saldainis. Tai... Nežinau, nesu Karūnos fanas, bet reiks patikrint. Kalbant apie tą posėdį, tai kaip ir nekartą minėjo pats Milašius, kad čia žingsnis link 12 komandų modelio, jo čia ta ultimate svajonė buvo, tai šį sezoną 400 tūkstančių eurų biudžetai minimalus, artėjantį sezoną bus dar kita, už metų jau 600 tūkstančių. Daug. Tai,
Visai daug. Ir... Toks Nevėžės, Prienai nepatenka į tą rybą turbūt, ar ne? Nu, aš neįsivaizduoju, kad Prienai galėtų dabar patekti, kad Sibeto dar neteks, nes Milašius tą pasakė, kad 150. Aš nežinau, kiek remėjai džiaugiasi, kad įvardyja tokias sumas, pavyzdžiui, ar čia yra, jiems yra gerai. Aš manau, kad čia viena iš tų silpnybių Milašius yra, kur kartais jis lepteli, kur nereikėtų lepteli. Man patinka, kad Milašius pastovi lepteli tokių dalykų, kur turbūt visi taip susirūkia, kaip nuo citrinos, tie, apie kurios tos naujienos yra susijusios. Tai taip. Pagarba Remigijui ir pagarba ypač Rasai Liumienei, kuri įveda tokį fantastišką profesionalumą į konferencijas ir visus pasisakymus viešus LKL ir taip aiškiai, gražiai viską išdėsto. Jau. Šumorė Rasė. Fantastiška moteris ir ką? Man dar patiko tai, ne tai, kad patiko, pasižymėjau, kad nu, Milašius atvirai išreiškė palaikymą Bututui LKF prezidento rinkimuose. Taip, kad nedalyvaus pats, bet oficialiai palaikys. Susiformavo alijansas. Jau, ir Arvidas gali jame būti. Sabonis užsiminė taip. Apie tai. Tai, sakau, oficialiai susiformavo alijansas, jau kurį laiką tarp LKL ir LKF buvo žymiai geresnis ryšys, matėm ir išsivežė Skaisgirys Mindaugą Špoką į Emiratus, ar kur ten, ar Saudo Arabiją, nebeatsimenu, kur, ar Dubajus, Dubajus ten buvo, jo, 3-3 ten Doha. Suvedė su federacijos jų krepšinio prezidentu ir ten kažkokia partnerystė bus ir taip toliau. Ir, nu, žinom, kad ir Skaisgirys su LKL, man atrodo, yra pakankamai geram ryšy, tai taip. Manau, čia yra pakankamai viskas susiję. Ir žinant, kaip LKF dirba su savo asociacijos visais tais nariais federacijos, kurie dalyvaus balsavime, jų yra virš 100. Žinant, kaip Milašius mėgsta važinėti miestus ir irgi pašnekėti ir palenkti savo pusę, turi tų savybių ir stiprybių. Tai bus sunku Jeftochui numušti alijansą. Labai sudėtinga. Jo, čia pagrindinės daug ir liko, ne, grupės. Kokienas vis dar nežino iki galo. Nu, bet galiu nebeįsipuštys, manau, visai šitas dviejų žirgų lenktynės čia ko gero bus. Aš taip spėčiau. Man visai įdomu, iš tikrųjų, dabar paskutinį liko savaitę reguliaraus sezono LKL ir jau to įspręsis tas atgrintamųjų medis. Aš labai, labai trumpai norėčiau gal apie tai užsiminti. Didžioji intriga, kelios yra intrigėlės. Pirmoji, kas bus trečioji komanda ir kuri pusinaliai išvengs Kauno Žalgirio. Lietkabelis pralaimėjo porą mačų, Nevėžiui vienas buvo ir dabar Klaipėdai ir susikomplikavo savo situaciją. Dabar, jeigu jie nori būti treti, jiems reikia tikėtis vieną iš dviejų Juventuso likusių mačų kluptelėjimų, o Juventusui liko žaisti tik tai prieš Šiaulius ir Sibetą. Tai jeigu iš Juventuso susirenka šitos grajus, jie yra treti. Nes Lietkabelis privalėtų laimėti arba prieš rytą, arba prieš Žalgirį. Tai va šitas momentas visai yra įdomus, likti Lietkabelis ketvirtas tikrai net nenori. Toliau, kas bus penkta, šešta, septinta ir aštunta komandos yra didžioji intriga. Dar teoriškai Dzūkai galėtų būti aštunti, bet jau tik tai teoriškai. Tai manau, kad tos keturias komandos ir liks antrame ketvirtį. Bet panašu, kad vienas žvaigždė sudegė sezono pabaigoje ir jau greičiausiai, kad bus tik aštunti žvelgiant į tvarkaraštį. O tu man sakei, kad Juventusui mes iššūkinu. Nu, okay. Ne, čia slidi situacija, viskas šiokiai, kai viena, dvi pergalės keičia penktą, aštuntą vietą, tai čia labai normali situacija. Ir šiaip, vienas žvaigždės jau kelintą sezoną išėlės rodo, sezoną pabaigosi kažkokį silpną žaidimą, nežinau, dėl ko jie, gal legionieriai pavargsta gyventi pasvaly kokiam, nežinau, čia gal per giliai kapstau, bet... Jį... Gal Gedimino Petrausko isterijos paveikė žaidėjus ir jie nepatakė grepšį, ne? Prieš porą metų jie uždarė reguliariai 11 pralaimėjimų išėlės patyrę, tai yra tas momentas. Sibetas yra didžiausia šios sezono, sakyčiau, staigmena vis dėlto, aš buvau įspėjęs, kad jie liks devinti ir jie dabar labai realiausias kandidatas yra į penktąją vietą ir turėti tokį pasilpusį Juventusą serijoje. Neptūnas iš Šilės keturias pergalės laimėjo, bet jie dabar turės kertinį maršą su Šiauliais, mano nuomonė, dėl šeštosios vietos ir septintosios, kur pasiskirsis ir Pieno Žvaigždės liks aštuntos. Dzūkija šiaip nusivylimas, kiek žinau, ten buvo labai didelis tikėjimas, kad jie gali būti kur kas net aukštesnėje negu aštuntoje vietoje, tai dabar jų šansai patekti atkrintamąsias labai sudėtingi. Nevėžis patenkintas, kad balsavimas LKL posėdyje leido 11 komandų kitą sezoną, nes būtų iškritę. Jie dar teorinį šansų turi pakelti, bet tik teorinį berods. O Sibetas, sakau, fantastinis rezultatas su tokia sudėtim, kur daug žaidėjų yra tiesiog NKL, LKL ribos krepšinkų. Dviejų lyderių neteko sezoną įgojį. Neteko dviejų lyderių ir kaip užaugino tos lyderius tą patį Regimantą Miniotą į Bilbao ir kaip puikiai atrado pakeitimus Lakomtas, kaip sėkmingai įsilėjo į komandą. Okei, buvo tas Lioganierius amerikietis Demetrius Tredvilas arba tas pats Kadimas So nepasiteisinė visiškai pirkiniai, bet nu fantastika, kaip su šitas sudėtim sujudėjo Prienai. Tai vienas įspūdingesnių pasiekimų šios pusės. Jo, kažkiek galim sėti ir su to, kad tas lygelis šiek tiek pakrytęs LKL. Faktas, čia ypač antrosios pusės komandų.
Neptūnas savo baigė išsigelbėti, kur atrodė, kad visiškas fiasko jie yra, ir jie dar gali būti ir penkti. Ir toks, pavyzdžiui, Ventus įgavo tokią, iš pirmos vietos tokį Neptūną, kuris dabar jau persiformavęs, turintis lyderį gailių. Aš nežinau, nėra džiaugsmo, visaip gali būti ta serija. Aš nebūčiau tikras toks. Netvirtai atrodo, nei Lietkabelis, nei Ventusas prieš tuos play-offus, tai tikėsime stebuklų. Mhm. Iš to patys Šanoka, kad jis patvirtintų tą visą pasitikėjimą ar tikėjimą ar gerus žodžius, kurios gauna ir iš mūsų žurnalistų ir iš tų pačių žaidėjų, bet reikia rodyti rezultatą. O ką dar norėjau pasakyti, kad man atrodo Žalgirio ir Ryto rungtynės, šitos, kurios vyko praeitą savaitę, apie kurias visi turbūt jau užmiršo, parodė, kad tikrai nereikia keturių ratų LKL-ui. Nei tas mačas buvo įdomus, nei jis akcentuojamas, nei jo lygis buvo geras. Iš tikrųjų, labai nikus vakaras. Šiaip rytas pakankamai dar neblogai priešinos, ypač pirmoje rungtynių pusėje viskas yra tvarkoje. Bet šiaip... Jei per pirmą pusę labai daug tritaškių įmetė, kiek aš pamenu. Labai ne? Neblogai. Ten gal virš 10 net buvo... Girdžiūnas ten prisautė. Šiaip įdomus buvo sprendimai, kad labai aukštais penketais išėjo komandos rungtynės, kad Girdžiūnas startavo iš žaidėjų Butke trečias, ten Echodas ketvirtas buvo penktas. Žalgiris taip pat metė Heisa, Jankį ir Laverną. Tai įdomi buvo sprendimo, bet sakau, žiūri tas rungtynės ir nu, taip nuobodu, taip neįdomu. Ir aš tikiuosi, kad trijų ratų ir mažiau netokių svarbių rungtynių sistema, kiek bus reguliariam sezone 30 mačų. Ir gerai, kad, okei, okay, play-offai ištemti, gal kai kur atrodo pusfinalis kiek 4 pergalių, ketvirtfinalis iki 3, ar ne? Ir jo. Finalas iki 4, bet jau geriau tada svarbios, bus daugiau svarbiausios, aukščiausios svarbos rungtynių, negu ten reguliarkės dar tas vienas ratas, kurį reikia prasukti. Na, tas aukščiausios svarbos rungtynių, tai tik dar labiau sumažėjęs ant ir togo galimybės įveikti Kauno Žalgirį, tai Žalgirį veiks trumpesniais ir realiau negu 4 rungtynių atkarpoj. Tai tas ištempimas play-offui, nežinau, kur žaidžia. Ir 3 jau yra nepasiekima riba. Nu, šiaip, grįžkime prie to, kad Žalgiris dar nekart nebuvo įvyktas ir nesimato, kad čia kažkas galėtų įveikti pusfinalį jau tam pačiam. Jo, bet ką, Žibėnas šiaip šaunuolis, jis neturi žaidėjo, iš esmės žaidžia su Bičkauskiu ir Augustu Marčiulioniu, kuris persirgęs dar po COVID-o, bet komanda atrodo visai gerai. Jis atrodo labai vieninga ir palaikantis vieną kitą, ko nemačiau aš prie kairę. Prie kairę atrodė, kad rubinės sudegus, o yra dabar ta vienybė ir tikslas sėkimas atrodo komandiškumas. Supranta, ko nori ta komanda. Jo. Sakau, ryštas kažkokia kryptis dabar matosi aiškiai toj komandoj. Vyksta pasikeitimai klubo viduje. SKM'as oficialiai prisijungė prie dalininkų. Tai žiūrėsim, kur vystysis tas projektas. Kol kas šitie mėnesiai buvo patys sklandžiausi, normaliausi mėnesiai per visą šitą sezoną. Kad vis laiką tai būtų. Bet rytas negaus, tarkim, subsidijų. Kaip kokią subsidiją gaus už nuostolius Žalgiris dėl prarastukų žiūrovų arenose. Per du pavedimus 320 tūkstančių, visai nemaža sumelė. Rytas negaus. Rytas negaus dėl to, kad netitinka kriterijus, nes daugiau negu 25% klubo akcijų turi savivaldybę. Jeigu turi, tai netinka tada tas dalykėlis. Mes esam ir nuostoliai turi būti bent 30% lyginant su praėjusiu sezonu. Mes esam kalbėjau prieš kelis podcastus, kai tik tais Žalgiris ir LKL klubai prašė vyriausybės, kad padėtų jiems padengti tos nuostolius ir esam pasakę, man atrodo, gana aiškiai, kad mes, nu ne tai, kad prieš, bet manom, kad yra labai daug labiau nukentėjusių sektorių, kuriems ta parama yra vertingesnė, naudingesnė ir žymiai gyvybiškai reikalingesnė. Ir to labiau nemažai LKL klubų galėjo ruoštis šitiems nuostoliams, apdėlioti, apkarpyti biudžetą. Pavyzdžiui, yra daug verslų, kurie iš vis negali vykdyti savo veiklos. Tai... Smulkusis verslas miršta, dar čia tos visas lengvatos nuimtos nuo nuomos sąlygų, tai ir subsidijų jie gauna tik tai pakelis šimtus, tai man tas, gelbėkim pirmiausia milijonierius, o ne vargšus, man keistas tas požiūris yra. Ja. Bet kai neišmano piniginės įmą, o žmonės savo norų, jiems tinka Žalgirio ir galiams ar kažkam, tai okei, čia jūsų reikalas. Aš daryčiau kitaip. Aš kitaip išdėliočiau pinigėlius. Aš kitaip treniruočiau, kitaip mėščiau. Į krepšį galim prisigalvoti, bet aš kitaip matau tą situaciją. Žiūrėjau, vakar pradėjau žiūrėti formulės dokumentiką pirmą kartą, 2018 metais, kadangi mes šiaip gyvenimo būdo žurnalų, tampame šitas podcastas, šnekėjom nemažai apie futbolą, aš noriu pakalbėti apie formulę. Tai čia nėra joks pasigyrimas, nes 2018 metais šitą dokumentiką prasidėjo, aš žiauriai vėluoju visą šitą traukinį, bet pažiūrėjau pirmas dvi serijas, pamačiau Alonso Fernando lenktynininką, šiaip net nustebau, kad iš viso jis dar vairuoja, man jau senas anksčiau buvo, bet anyway. Ir pamatęs tą epizodą, aš supradau, kodėl aš nesu didelis Ispanijos sporto mėgėjas. Aš taip visą laiką būdavo maždaug, nu, ten, kur Ispanai, aš palaikau priešišką komandą, man nepatinka Realas, nepatikdavo ir Barsa, dabar, žinai, yra Šaras, yra daugiau lietuvių tenais, kaip ir reikia jau palaikyti Barsa.
Bet niekad nebuvau ispanų mėgėjas, nei futbolo, nei krepšinio, nieko. Dėl to mentaliteto, kad subėga 10 ir teisėjų aiškino, kaip koks ir dėl to, bet, mane tas labiausiai bet aš pamatęs tą dokumentiką, lyg per kokią psichologo sesiją, grįžęs į savo jaunystę ir praeitį, prisiminiau, kad aš labai mėgau Michaelį Schumacherį. Ir man, aš buvau, žinai, Die Hard Schumacherio fanas, ir ten buvo Hakkinenas, ir po to Alonso, kurie kėsinusi jo vietą. Ir aš nemėgau Alonso, nes man jis tada pasirodė gan arogantiškas. Sakau, tas toksai grėsmė mano idealui Formulės 1, ir aš supratau, kad tada prasidėjo mano neapykanta Ispanijos sportui. Aš jau tą patikdavo formulę, gerai ten tos labai ratus važinėjo, ne, aš labai tas... mėgdavau. Kol nepradėjo keisti taisyklių, taškų ten pridalinti 100 už ten nesuprasi ką, kur būdavo aiškiai sistema su mažai taškų ir viskas palaipsniui, tol buvo labai įdomu. Mhm. Na, bet po to Schumacheris išėjo iš lenktynių ir aš kažkaip irgi pradėjo keisti, sakau, taisyklės ir nuėjau nuo to sporto. Ai, dar buvo kitas dalykas, kur praeitą savaitę per 7 futbolo su krepšiniu, tai didysis fightas. Vilnių nepasidalina, dabar ultras ten girdėti teko tikriausiai tau, ne? 60 žmonių mušėsi prie stadioną, kažkas kažką išvaikė, kažkas laimėjo, bet crazy, ne? Ai, vaikų darželis, sorry. Mm. Čia ar mums trūksta gyvenimuose problemų, kad jas dar susikurtumėm ir tarp fanų tribūnų daužytumėm mes, dėl ko? Na. Kokios čia panetkės tos? Tai... Na, man čia yra visiškai kriminalo kūrimas iš nieko. Ultrizmas yra gyvenimo būdas, nebe tik komandos palaikymas. Ultrizmas gyvenimo būdas, bet tai nėra pateisinamas tų dalykų, kuriuos jie daro. Vaikščiat po miestą, gaudyt kažką, daužyt. Come on, čia yra kriminalo naujienos. Jeigu tiksliau nusakant situaciją, ir jeigu iš tiesų buvo taip, kad dabar piešiama viešoje erdvėje, tai Vilniaus Žalgirio fanais su Vakarų bangos fanais, tai yra dvi futbolo grupuotės užpuolė Rytas ir Galius Dzūkų tankais, neva, kad Rytas serga prieš savo miesto komandą palaikydamas Dzūkus. Ir kitas dalykas, neva, kad jie į savo tribūną įsileidžia visus ir skirtingų tikėjimų, skirtingos rasės ir nežinau, lytinės orientacijos, tai jeigu iš tiesų už tai yra užpuolami sirgaliai, tai aš absoliučiai esu valdęs su Ryto ultrom. Aš nesirinku jokių valčių, man nepatinka visas šitas vanduo. Tu pats buvai ultra. Aš ten pamačiau nemažai blogų dalykų, pasiėmiau daug ir gerų dalykų. Ten yra tikrai daug gerų dalykų, bet kai mes kalbam apie kriminalinės naujienas, tai jau yra vienas niekaip nepateisinamas blogis. Gyvenimo mokykla buvo, ne? Ne, nu, ne, nebuvo iš tikrųjų. Buvo kažkiek padėjo, bet... Ir aš jau buvusiu komandos krepšininkų per pastarosius du sezonus, kur sakė, kad va čia tai buvo gyvenimo mokykla. A, ok. Vis dar Antano grįžį dantį. Apie ką, Aivarai, dar galim pašnekėti šitam gyvenimo būdo žinalį? Galim tęsti iki galo. Gal baigiam. Tai kitų sporto šakų čia. Tai rankinis. Rankininkas. Kaip gyva rankinis. Rankinį kaip pirmą kartą po 28 metų pertraukas pateko į Europos čempionatą. Tai... Šautualiai. Reikia tokių naujų. Aš tai džiaugiuosi, kai va taip įvyksta. Aš dėl užbaigintą ultrų temą, tai buvo kažkurgi piešiama teorija, kad o čia gerai šitas judesys, brazdesys žiniaslai dėl to, kad bus daugiau susidomėjimo ultrų gyvenimo ir taip toliau, tai aš sutinku su Ryčio Višniausko nuomonė. Puikus komentaras buvo, kad nu, tokie judesiai visiškai nekelia ir ne tik susižavėjimo, šiaip noro domėtis šitą kultūrą, kai mes kalbame apie kriminalinę pobūdžio naujienas. Tai čia Airdas taip sakė, iš Pralauškio šaltą. Jo sakė, kad pagyvins fan sceną ir tada Paulius Gretėnas sakė, nepagyvins, jeigu kažkas numirs. Nu tai va. Čia labai geras buvo. Tai va. Nesimuškit. Gera refleksija. Nesimuškit, palaikykit savo komandos proto ribose, karštai palaikykit balsais, baneriais, fajeriais, kur tai leidžia spalvom, originalumu, bet come on. Ir taip netrūksta, man atrodo, pas mus problemų, kad dar pradėt muštis dėl to, kad aš palaikau ekraną, tu palaikai ten Panevežį, arba ten Rytas, Žalgiris, Pietų 4. Baikit bairiš. Nu, bet aš vis dėlto palaikau labiau B tribūną šitą situaciją. Renkasi pakienas žodžio gerbėjus. Jeigu jie aiškina, kad jie negali savo tribūną pasikviesti gėjų, ten jėdavodžių ar dar kažko, tai šešius čia nu, bananų šalius kažkokie absurdai. Čia, sakau, iš vis yra labai liūdna tema. Visas ta istorija, kurią paskai man dėl jos labai liūdna ir moteris negali pasipalaikyti, ne, virtuviai turi sėdėti. Nu, tai karočiu. Ai, nesiplėskime, čia po Vilniaus gatvės patys vaikštam, tai... Prasileisim už bananą po to. Baigiam. Baigiam, kol neprisišnekėjom. Rokas Pakėnas, Donatas Urbonas, toks buvo gyvenimo būdo žurnalas Urbonusas. Iki kitų kartų. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė.
Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Prieš bonusą ir po bonuso.